Sveiki visi. Pamačiau indieno komentarą ir negaliu nesišypsoti. Net nuraudau. Ne, iš tikrųjų, aš šitą dainą neseniai atradau ir beim tokią gražiai non-stop klausaus. Belenkaip, nice. Tiesiog, ir jo, ir šiandien bus, aš nežinau, koks šiandien streamas bus. Šitas streamas bus arba visiškai fiasko, nes pirma, nieko nesusiplanavau, antra, mane šiandien darbas išpili per visus galus, nežinau, ta prasė, vienos minutės TikToko video dariau visas 8 valandas, nu visą darbo laiką. Ir tavrės apatiekit, aš nežinau, aš sakiau, kad aš realiai sapnuosiu šitą video, nežinau, košmarus. Ir jo, ir grįžus tiesiog, sakau, zepai, man dabar šampano taurę padėdė ant stalo, nes man reikia, man šiandien aš nusipelniau šampano gero taurės. Tai va, išgėriau šampano, nežinau, kiek mane darbas išnešė, kiek mane išnešė šampano taurė, kiek mane išnešė gera muzika drasta. Bet žodžiu, viskas susidėjo. Ir aš nežinau, ko jums tikėtis, nežinau, ko man pačiai tikėtis. Bet žodžiu. Labas visiems. Dar kartą. Tai vat, žodžiu. Manau, varom į horneką, ne?
Aš tikiuosi, kad copyright'o straiko negausiu šiandien. Ir labas, labas, labas. Sorry, kad aš su kiekvienu neišskyriau. Čia užsipasakojau ir... Bet galiu palauk išskirti, va dabar kol man jungia, tai... Labas Robertai, labas Orlandai, Emiliuksai, Natai, Indienai, Viltė, Gabytė, Ieva, Hardė, Patrė. Ir man paskutinio nerodo. Ai ten Karolė, pati pirma. Let mane... Žodžiu, kas tu ten esi pirmas, tu esi pirmutinė mano meilė. Tai atsiprašau, kad aš nematau. Gal dabar įsivažiavimui medikuose padirbam. Taip, aš atsibūsiu bet kokiu atveju medikuose. Dalyvausiu medikų susirinkime. Dalyvausiu. Tai... Taip jau tenka. Jeigu policijos susirinkimo nepraleisdavau, kurie kad ir kaip yra nuobodus, tai medikų... Medikų susirinkime mes dar nebuvom. Aš nežinau, ko mes galim tikėtis šio. Bet... I don't know, pabandysim. Draugė sakė, einam panepinti ir jie jau seniai atsikėlus, aš tik dabar atsikėliau. Nu blemba, nu bet žiūrėkime liuksai, pataikė iš karto. Labą Giedriu, labas Glušiauski. Kie seniai matyti žmonės, wow, wow, wow. Sveiki grįžę, bičiuliai. Man atrodo jau keičiam. Sceną. Ir dabar jūs nieko nematot. I can tell you miss me, I can tell you this, this. Blema gražiai atrodysi šitą šukuoseną. Žinot kaip vadinu šitą šukuoseną? Kai tingi išsiplaut galvą ir tiesiog pasidarai belenka. Tipo, žiauri ką aš šiandien buvo, nu tipo aš nevariau su riebalenkė į darbą. Bet aš tiesiog žiauriai sušilau ir plaukai automatiškai susirebalavo žiauriai greitai. Aš belenkaip susikėliau ir blemo, po normaliai visai atrodžiau, tai visai proud savo. Modintas Minecraft pasiglemčias mane buvo. Aš girdėjau, kad žmonės žaidžia modintą Minecraftą ir aš niekaip nesupratau, how the fuck. Tipo, bled. Mane žmonės, tipo, legit. Prašo, kad aš sukurčiau servą, kad galėtumėm tiesiog kartu žaisti Minecraftą. Ir aš nežinau, arba aš atsižaidžiau žiauriai, arba, I don't know. O dieve, reikia įsijungti streamer modą čia. Einam dirbti medikus, ane? Na gerai, davai, vadam. Lėmau, kaip crazy, aš iš tikrųjų nežinau, atrodau. Jeigu kažkas iš šalies, pavyzdžiui, mano langai atidaryti ir kaimynai, tipo, ten klausytus, ir tiesiog galvotų, blėt, tai, tipo, jei reikia psichologo pagalbos, tiesiog savo, tipo, kalba, savim pasikalba, savo atsako. Ne, ne, va, čia. Sveiki! Ui, žiūrėk, aš šiandien plaukia mano mylimą. Palaukit, klausiau. Nu, kas yra? Kas nutiko? Medikučiuose, karočio, plaunus smegenis, kam tai galiu? Išks. Gal palauk, davai paskambinam broliui, davai paskambinam blaus. Aleksas skambino, palauk, Aleksas skambino, what the actual fuck? Dude, aš kinda bitchą susiradau. Aleksai, what the fuck? Ką darom? Gerai, palaukit, aš prisitylinu muziką. Nes, I mean, čia Aleksas, čia yra mūsų pirmoji meilė kinda, bet aš nežinau, ką jis man, kodėl jis man skambina iš viso. Alo. Sveikas, skambinai? Nu, man skambinai, taip, skambinau. Aš tau skambinau? Nu, savaitgaliu. Blet, žinok, nepamenu. Nu, karoči, gerai, jo, nieko, sorry. Davai. Okay. Mes skambinam Aleksui savaitgalį.
What the fuck? Jo, aš savaitgalį buvau, dabar prisiminiau, aš buvau biškai išgeros. Ir pamenat, kai aš tiesiog pasakiau, kad blėt, mes tiesiog paskambinsim Aleksui ir nahui pasakysim, ką mes jį mylim, nahui, ir kad mes, atsiprašau, kad iškeikios, bet kad mes norim jį susigražinti. Tai čia buvo čia tas momentas, blėt, ir gerai, kad jo tada nebuvo, tipo, serveri. Taip, dėl vestuvių, jo, norėjau su vestuvių, Marija, pasina. Buvau užpylus, blėt, eik tu nahui. Bet dabar irgi užpylus, gerai, broli. Blėt, Orlandai, blėt, kur tu esi? Pizda, jis išdavikas yra? Aš nesuprantu. Žodžiu. Jėtau. Sveiki, gražuoliai. Padėk, medike. Ok, einam. Eilutė reikia savėt, kad padėt, o ne paimt. Tai čia, nu, ta prasme, lakstėm, tai. Negaila man duoti. Tegul susirink. Na. Tau darbų reikės. Spės šitą mergaitę, apsukri yra. Tai aš dar savaitės net nedirbu, tai... Ati tau reikia pagydimo, ar ne? Bet jau šios savaitės jau reikės susirinkt. Nu, nesusirinksiu čia iki galo jau. Dar trūksta man 10. Bet aš ketvirtadienį tik įdarbinta buvau. Labas, sesiai, padėk ranką su rakinu, brat, smarkiai. Ne, jau viskas algos yra įkelta iš praeito savaitės, dabar šios savaitės. Gali padėti. Jokia. Civilio, kaip civilis. Medikė yra, padės tavai. Einame, ponas, mano būsimas buvęs kolegas, prašau, einam. Buvęs kolega? Buvęs kolega, einame, aš jums padėsiu kaip niekad. Oi, blama, čia. Oi, čia, ne, einam į dvietą. Oi, tik nemačiau, apsimė. Jo, einam čia. Aš užrakinsiu duris, kad mes būtumėm tik dviese. Aš jau pra... Kas nutiko, mano mielas buvęs kolega? Žiūrėk. Nu. Ne, man skamba. Alio, bro, palauk, roč, mane gydo. Mane gydo, karočiu. Aš vaistinėlę atsinešiu, palauk, aš vaistinėlę atsinešiu. Jo. Labu vakarą, reikės medikai. Jo, tuoj palaukit šiek tiek, dabar žmogų biškutį gydo. Labas savaitė, labas Raime. Bliet, bet Aleksas, bliet, bet jis disgusting. Aš tavars ne dabar pagalvojau. Nu gerai, sakykit ką norit, bet tikrai ne taip su mergina bendrauti reikia. Ai, nu taip pohui, geriau sakytų, tipo aš susitinkim. Jeigu galit palaukit, arba kitos medikės... Ne, reikia pagalbos, kolegė. Šiek tiek palaukit, jo, aš tuoj pagydysiu. A tai apsirenk mano aprangą, tau reikia padėti, ar ne? Gali, nu tipo, yra dar viena kolegė, bet... Nežinau, gali. Ateikite. Nu kas nutiko, mano mielas buvęs kolega. Ne, žiūrėk, nenusitmaukti klemenės. Ne, aš nežiūriu. O Jėzau Marija. Žiūrėk, visą nugarą. Aha. Aš nepakiliu rankos. Kokia raumeninga jinai. Oh my fucking god. Nedrasyk, prašau. Gerai, kurio čia ranka? Kurią ranką skauda? Kairę. Kairė, gerai, žiūrėk, aš čia šiek tiek spustelsiu ir po biškį kelsiu. Gerai, žiūrėkit, kiek vertina skausmą? 8. 8, tai blemba lūžus, manau, bus. Einam rentgeną darytis, ponas. Einam. Aš jau eit. Skiepit galima, ačiū. Sik, paskiepit. Sik. Žiūrėkit, neįsivaizduoju, kur tas rengenas dabar. Galimai čia, palaukit, pažiūrim. Jo, ten, va čia, užsukime, ne, va ten, marons, ar čia. Nu, debilė, palauk, man šviešiu užpakaliu, supranti, sak, tau subinkaulis lūžės yra. Koks subinkulis, tu sakai, ranką? Atsigulkite, ponas. A, man sakė, čia viską nusirengti, viską pasidėti. Galit kelnes susimauti šiaip iš tikrųjų.
Nu, na, ačiū. O galite triusikus? Ir triusikus? Nu, žinokite, reikia tikrai. Ar tikrai, tikrai? Nu, aš manau, kad tikrai reikia. Nu, gerai, nežiūrėk. Nu, aš nusisuksiu. O, nusimaunau, va. Nežiūrėkit, prašau. Ne, nežiūrėk. Jūs nusimaukit ir atsigulkit. Ant šito... gerai, aš einu ten prie langelio, padarysiu nuotraukas, stenkitės nejudėti. Dabar galėsiu pažiūrėti. Kas Aleksu buvo? Aleksas yra mano pirmasis meilė, blėt, kuris čitino ant manęs. Kol aš buvau transas. Gerai. Darau nuotrauką, nejudėkit. Ne, iš naujo darau, nejudėkit. Blėt, koks didelis bibi, oi. Gerai padariau. Gerai, žiūrėkit. Aha. Matau čia blemba. Aš nežinau. Matau, kad galimai gali būti skilus ranka. Aš nežinau, čia, bet suprantat, yra toks dalykas, kad aš netiksliai matau, nes gal galit, nežinau kaip čia pasakyti, bet jūsų stajakas užstoja. Oi, žinai. Gal galit su kita ranka, kuri nelabai lūžusi, prisilaikyti šoną šiek tiek, aš padarysiu iš naujo. Pasistengsiu. Gerai, prilaikykit. Labas, Rutelė, labas. Distractions, nu. O kaip stogą rauną negaliu. Gerai, nejudam. Vienas, du. Apšu! Oi, atsiprašau, sėdėjau. Labai alergija, šiek tiek. Gerai, dar kartelį. Vienas. O! Labas, Natai, labas. Mhm. Nu va, dabar jau geriau matosi viskas. Aha. Aha. Man alergija kažkokia yra. Matau, kad taip, yra kaulos skilimas. Aha. Štuoj. Pakviesiu daktarą, chirurgą. Tai gal galit jūs? Nu, aš paklausiu. Sveiki, žodžiu, asmeniui yra skilęs kaulas ties alkūnė. Ar galiu aš pabandyti subintuoti, nes jis labai reikalauja manęs būtent. Nu, žinokit, galimai man niekas neatsako, tai ar... O, atsakė. Žiūrėkit, man, tipo, pacientui yra skilęs alkūnkaulis ir jis prašo, kad aš būtent jam, žinot, sugipsuočiau. Pala, man tai kiaušas skilės yra ar rankinės? Alkūnkaulis, kaip kiaušas? Tai galiu ar ne? Gali. Gerai, sakė galiu. O. Tai gerai, einame, atsistokite, užsimaukite kelnaitės ir einame į procedūrinę. Gerai, apsimaunam, va. Kas pamalio? What? Kas yra spamalio? What? Tai, va. Gerai, maukitės. Gerai, dabar einame į operacinę. Gerai, eime čia.
Mhm. Tai vat, atsigulkite ant šito vat metalinio stovo. Atrodo, kad tai man pradėsiu pjausti. Mano darbuotojai kaip civilija, ne? Aš pasimsiu nuskausime namojo. Atsargiai tau įleisiu, gerai? Aha, aha. Gerai, žiūrėk, pavalysiu šiek tiek rankytę. Aš bejau adatų. Teikia, nu, žiūrėk, aš labai švelniai pasitengsiu, gerai? Aha. Taip, tai žiūrėk, aš labai švelniai, ta prasme, adatėlę įleidžiu po odą tau. Oi, taip, išvirkščiu vaistus. Stovėkit. Ne, viskas ištraukiau, viskas, pavalau su vatelė, viskas. Pasidedu viską. Gerai, dabar kadangi tuoj turėtų pradėti vaistukai veikti. Aha. Tai... O čia turi nutripti ranką, ar ne? Galimai turi. Tai va, tai iš tikrųjų dabar pasimsime mes įtvarą. Va, ir uždėsim kojytę. Aišku, kur? Turėsite porą dienų su lazdele vaikščioti, neremti koją, žinokit. Kur vidui? Pala. Nu? Aš dabar iš išne pagaunu. Man ranką skilo ar koją? Ai, man čia taip oi. Tikriausiai ranką skilo. Taip. Taip paimsiu kitą. Gal ir koją skilti netyčiu. Ne, čia labai gerai, kad priminat man. Gerai, žiūrėkit. Aš nuimsiu nuo kojas tada įtvarą, kur uždėjau ir nepamirškit palikti atrakintus kabinetus, kad būtų aišku, kur galima eiti, kur ne, nes vėliau kaip durnelis įbėgo, ten kažkas gyda. Tai gerai, uždėsiu jums ant rankutės įtvarą. Sargiai, šiek tiek suveržiu, bet tu jums neturėtų skaudėti jau, nes vaistukai turėtų veikti. Taip, aš suveržiau. Neskauda, tikrai neskauda jums. Ne, nieko. Taip, jūs labai stiprus vyras esate. Taip, žinai, tokia graži moteris prie manęs, kaip žinai, rodysiu tą. Taip. Tai žodžiu, aš čia uždedu, blem, jūs labai gražus presas, žinokit. Ačiū, jūs pati irgi labai graži. Oi, ką? Oi, nu, čia žinot, ne, sakykit taip. Gerai, tai vat, žodžiu, kaip ir viskas, įtvarą turėsit laikyti apie kažkur 2 savaites, po to galėsite nuimti, jeigu dar vis jausite kažkokį skausmą, tai ateikite apžiūrai, mes pažiūrėsime, ar viskas tvarkingai, gražiai sugijo, gerai? Mhm. Tai gerai, atsistok. O gali priminti, kur aš drabužius pasidėjau? Taip, aš jums nuvesiu, gerai? Gerai. Jis vis labai gražus ir be drabužių. Ačiū. Gal aš taip dėl tas pabūdė, žinai, bet žinai. Mhm. Gal galiu sužinoti jūsų vardą, nes, nu, žinot, sąskaitą turi išrašyti čia. Tokios... Ir bus Limo 8. Sašo Kuzniuskovas, Kaudio Fox 8. Na, okei. Valentina, dirbi? Jau vos ne kaip morgė uždarė. Atėjo, biškį pamiršau, kad ranką nekoja. Daug bučkį jam. Bet žinokit, aš einame į galą, aš dar norėsiu jums trenkti šiek tiek, nes man čia šiek tiek, čia tokia procedūra yra. Pala, jeigu mūša, tai aš jas myli. Taip, tikrai taip. Čia mūsų tokia procedūra. Ai, mano akinukai. Nu, viskas gerai, žinai, nusipirksite naujus vis tiek. Gerai. Tai žiūrėkit, aš čia va jums čekiuką vat paduodu. Aha. Čia netyčiau, dar jis numeriuką galiu gauti, kad čia jums nu netyčiau. Oi, numeriuką mano norite, ne? Ja. Nu... Bet jeigu pažadėsi, kad kavos pakviesi. Gerai. Gerai.
Ar brolis mane užmuš? Tikrai taip. Mirs Potter, kaip aš nebesi. Na, čia nes aš mėgstu Harry Potterą labai, tai aš to prisimu. Potter mane vadina tiesiog. Ai. Jo. Gerai. Einam, aš paduosiu jums rūbus. Man pizdano brolio, bled. A, man atrodo, čia va jūs palikot. Ateikėt čia, a? A, va, kaip tik va jūsų rūbai čia yra padėti. Ačiū. Gerai, pasiemam. Jėlis nuksai. Žiūrėkis, mūsų magas žiūrėkis. Ras ir dva ir tai viską užsimoviau. Gerai, einam. Ten kai man reikės dirbti? Nu va, tai gal net pasimt atostogų jums reikės iš tikrųjų. Keil iš inišacijos. Ne, Luka, atsisėsim, būčiu saksojęs, jis yra padėk. Mane mūšo šitą medikę, gražiai. Nu, baigi. Ne, pasinene. Kaimėti, padėk, mane sulupo, tavo medikė, kročio. Pagaliau, aš tik galite. Ačiū tau. Girdžiu, matai, čia loja, kročio. Gerai, man reikia. Labu, kaip darbai praėjo, kaip diena. Gerai. Juk Dominikai patinka pareigūnų pėdas. Taip, labai patinka, bet kažkaip reikia neišsiduoti. Nes aš kaip gaujinė tipo fotkinu pėdas. Gal brolis? Pizda! Yra kaip yra, bet bus, kaip sakant, bus su dienu. Lydėkim. Gal reikia į rajoną nuvažiuoti? Palauk, reikia apklausti, ar kažkas rajone yra. Koks yra racijos kodas? Iš jūsų palaukit, racijos. 6749. Gerai, 6749. 67. Taip, blėt, kažką praleidau. Kažką praleidau vėl. 675. 67. Nu, pasta. Gerai. 67. Sveiki. Well done, šiauriu. Aš sakau, aš nebegalvoju viskas jau. Alo, ar kažkas yra? Saugas visi išsibarstė. Bletri... Ai, nu viena esu, blau. Einam į medikų raciją tada. Niekas nereaguoja, nu, nes nieko nėra racijoj. Žiauru. Jeigu šiandien už padu kročio, tai, kaip sakoma, kryčką pasikeičiu. O tai, pala, kas pasilegis? Pavas. Tam bimbi, žinu, nepažįstu. Ir aš tada, kaip sakoma... Tu esi pavaduotas tada? Ne, aš esu Fox 8. Paprastas Foxiukas. Jo, aš sakau, kad nubiškai nestalė mene. Labas, Dominika. Labas. Pala. Ką gero? Čia Dominika? Nu, tai Dominika. Kur Baby Sharkis? Va. Va, labai gerai. Nu, jie net pažinai manęs, nu man žiauru. Tu pasikeitus. Nu, aš persidažiau plaukus tiesiog. Ana, man. Kaukės, ačiū.
Siaubas, kas čia per... Labą dieną, reikia pagalbos labai. Dodo, auka, nusimauti per 3 sekundės. Vienas. Negras inkš. Du. Va čia vaina. Pakartoka, man čia. Kas nutiko? Na, tai čia rankytę susitrenkiau, melynas. Kurią rankytę parodik? Dešinę. Dešinę. Gerai. Paspausiu tą vietą, kur galimai matau mėlynę. Gal gali įvertinti skausmą nuo 1 iki 10? 5. 5. A, gali sulenkti? Gali. Gali. Ok. Pakelti gali? Jo. Ok. Tai nelūžus. Kai keli labai neskauda, ne? Ne. Ok, tai tikriausiai bus sumušimas. Paimsiu sauso ledo pakeliu. Žiūrėk, uždėsiu aš tau ant rankytės. Prisilaiky gerai ant tą vietą. Prispausiu. Ok. Ir dar išrašysiu jums vaistinį, nusipirksite paliuką. Tai grįžus namo, prieš miegą, arba šiaip, vat, kai prisiminsit du kartus į dieną. Pasitep būtent tą vietą. Ir turėtų numalšinti skausmą. Dabar skausmą turėtų prislopinti taip pat kaip ir uždegimą sauso ledo pakelis. O po to jau su tepaliuku turėsi pagydyti, gerai? Gerai. Reikia paskambinti, nu, aš nesuprantu. Kur yra Orlandas, blėt? Tuo įrašyti reiks jam. Atdirbat kažkur? Ne. Ok. Kartu šešis kartus įvairą nosim trengiau. Blemo, čia man reikia susirasti kainoraštį. A, kuo vardu busi? Luka. Gerai, Liepa. Pasirašyk va čia, va, skaitėlį išrašiau. Aha, pasirašau. Gerai. Nu, blema, kaip manot, aš visai neblogai gydau. Žiek, gal iki susirinkimo, kada susirinkimas 9 valandą? Gal mes ir pagydysim visus? Medaus mėnesio valandas, nu, blet, what the actual fuck? Pizda, blėt. Mozė, reikia, blėt, neatsiliepė. Zila, gerai yra. Nugrinai, like, neužmėsi. Hello. A, girdė, gal nematėjim brolio šiandien? Ne, dar nemačiau. Ok, blėma, nes visur ieškau. Ok, bandysiu susiekti kažkaip. Bliava, nežinau, skambit kometai. Bliava, bet nežinau, ar jam skambint. Tom. A, sveikas, tu nesu pirmo? Jo nėra kol kas šiandien. Ai, supratau. Ok, ok, ačiū. Iki. Ačiū. Šešis kartus į vairą trenkiaus, gerai skamba kaip pas mane Kaune buvai. Žila, bet kaip man reikia atsiminti, man reikia persivadinti, skambinti. Labo, Gabė, Gabė. Tu pizda jisai. Dėl čia padraskytis, paskui ir atsibos. Kas nu taip padėmėti? Nieko. Ką tai priejai pažiūrėjai? Norėjau apsikabinti, bet galvau, gal pažeisiu privatumo ribas. Kokias? Vos neįsilydžiu nuo tavo žvilgsnio. Dabar tikrai jau nebenoriu. 10, ne, 20 man reikia padaryti. Nemažai tokių gražių akių sutiksi mieste. O.
Blam. Žinau, gal biškį važiuoju, tuoj grįšiu. Nu, žiūrės. Labas, a, labas. Hug me, jo, okei. Blet, ne ten važiuoju. Pizda! I mean, kaip man elgtis, gerai, panas, kaip man elgtis su Hugo? Tipo, neįmanoma jo nučiešinti. Ir jis, blet, pats nieko nerašo. Bibys jisai. Nežinau, eisiu aš dramą iškelsiu. Ar man reikia kekšį atrodyti? Ai, rezidentams ir tiem padaryti, eik tu nahui. Aš jau... Nu? Neiva sakė, kad to moteris patinka, ne? Jo, jo, man patinka moteris. Sveik. Nu tai pakavos nepakviesis, tai reiškia. Nu tai va, einam pagydys. Sen nerodo dėmesio. Tai va, exactly. Ką man daryt? Čia nesąmonė yra. Kodėl visi, kurie man patinka, nerodo man dėmesio? Aleksas, blėt? Tada Aleksas, blėt, kaip šūto elgiasi? Tai gerai... nelabai. Oi, gerai, kad čia nebūtų Twitteris. Lo, koks mano... Ai, mano gulas. Septim padaryt ko gydimo, jo. Einu, blėt. Karočiai, einu plieš namus tiesiog. Aš bibi dėjau. Aš supikau dabar. Bandė paskambėt man kada. Tipo, kiek dabar valandų? What? What the fuck? Broniukas? Kas yra broniukas, na? Bron... Kas yra bronis? Padėjo ragelį. Prisė, blėt, ko tu man tada skambinė? Ai, tiksliai. Blėt, kaip atsimenat jūs? Čia 20, jo. Blėt, ką daryt? Nu, kaip mane užpisa. Pečiai, žiūri nesąmonė. Tu prisė, kokia pana reik būt, kad čiešintu. Nu, suprant, gerai, su Aleksu, blėt, huine buvo, nes lemba aš vyru apsmetinėjau. Nu, gerai, whatever. Bet tai, blėt, Hugo net nesistengia. Hugo net nesistengia. Reisim broliu, blėt, skūstis, kuris, blėt, bibi žino, kur išvaręs. Dabar grįžtam. Pažiūrėsiu, ar nieko nėra ten. Kodė? Labas vakaras, kur keliauju? Keliaujam į Hugą. Į Hugą. Į Hudą. Nu, varink ir dramą iškelti. Nu, blėt, aš nenoriu kelti dramos, tada tikrai nieko nebus. Nu, tipo, aš... Bet aš tiesiog noriu, kad... Čia aš turėčiau, karo, čia, tipo, imituot, kad oj, čia aš nieko nenoriu, blėt, o ne... Prasta. Kur tavo katukas, kad nesimato? Mano katukai guli, vienas ant sofos miega, kitas ant kėdės išvirtę. Pavalgęs, skaniai. Tai ramus dabar abudo. Bibys, ar aš jų nematau? Nu, ne, reik turinčių klausti. Aš nežinau, ką daryt. Čia jis turi klausti, ne aš. Dominika, jinai netokia, jinai... Oi, blemba. Labas, Lukutė. Labas. Viskas, važiuom iki hotelio. Blet, aš negaliu patikėti.
čia, ne, hotelis jo. Žiūrėkit, čia irgi tuščia. Ne, neklausiu, būk paskėlus labiau. Jo, nu aš irgi galvoju, tipo. Bet Aleksas irgi iš viso šūdžius, nu tipo, čia mes... Tipo, hihi, haha, tipo, čia... Ar... Gal persidažyk mašiną kažkokią spalvą? Nu tai va, tam, ne, nu tipo... Nepasakyčiau, kad normaliausiai užimti. Normaliausiai yra tie, bent man, karačių, kurie nenori panų, žinai, tada tipo įdomu roleplayint. Čia man papipsino? Net jau galvoju, man papipsino, lol. Gerai, važiuojam iki... Nieko nėra, hudė. Žinau, man reikia brolio, mes tik su brolio galim kažką sumastyti. Bliat, bet kur jis yra dingęs iš viso? Siūlik Aleksui. Nu, ne aš turiu siūlyt, ne aš turiu siūlyt, blemba. Kodėl panai, iš viso blemba, šiais laikais, apskritai, tipo, apie realybę, tipo, kalbu net. Tipo, bičai ant tiek, tipo, realiai net nebe vyriški, tipo, jie tiesiog įmeta, žinai, kad, tipo, kas per aš, tipo, ir niekada nesiūlo. Ir, tipo, panos turi tryhardint, kad gauti jų dėmesio ir panašiai. Ir labai reta, va, tokių, žinai, kur, ta prasme, pakviečia į pasimatymą, suorganizuoja kažką, ar gėlyčių nuperka ar kažką, nu, tipo, parodo dėmesį kažkokį. Ir čia tokių yra vienetai. Ir nu... Tipo, tas yra žiauriai sad. Čia aš mačiau memą, tipo, iš dalies, kur blemba, tipo, vyras su vestuvinės suknelė tiesiog. Ir tipo, parašyta tokie va vyrai, tipo. Nes tiesiog... Tipo... Nesiūlyk, Dominika turi turėti sam dignity, o ne pati parašytis. Tai va, exactly. Nenori, nereikia, tipo. Pas brolį elektrą dingus, ką? Iš kur žinai? Čia barašė kažkur jisai jau. Nu, tipo, aš nenoriu, žinai, random, tipo, su bet kuo, tipo, varys susitikinėti. Aš galėčiau, žinai, ten per Tinderą kažką, bet įdomiau, žinai, kai kažką vieną ten nusižiūri ir, tipo, bandai sukti roleplay, tipo, žinai, kažką siekti, tipo, kažkaip dar kažką, kad, tipo, tą įtampą išlaikyti ar kažkaip. Čia visi susirinkimo laukiam. Jo, jaučiu. Darbo tai nėra, ne? Aš ai darbo. Mažai darbo yra. Nu, čia buvo normaliai. Bet kokie čia darbo. Neužilgo susirinkimas. Nu, blema dar. Dar nu, beveik už valandas. Beveik. Nu. Sakau, ateis susirinkimas ir prasidės, blėt, iškvietimai 200%. Jo. O tai nepalieka kokią mediko, ta prasme? Samuelis. Dirbt. Ne. Ne? Samuelis antai yra galio stovi, mūsų padėjėjas. Ai, tiksliai, jo. Nežinau jo vardą. Samuelka. Taip. Na jo. Geriausias padėjėjas, visą keurą parą dirbu. Valgyt nereikia, ir algos nereikia. Nu? Stovai prie lifto, kaip apsauginis. Iš to Džikistano, blėt. Džikistano. G-spot. Ne,
Adrianas. O. Broliukas jau nuotraukų prisikėlęs. Švestu. Uliavo, vyrai grinai tavo visi. Tokiam progom įsikėlę, kur žinai, ten nufotkini. Nu, man šalta dar. O ranka pradėjo skupinė. Tikrinė kokias kėtas. Gerai, nežinau, reik važiuoti. Gal kad dar ne iš Barmalėjaus miesto. Ne iš Barmalėjaus, what? What? Ui, atsargiai, atsargiai. Oi, blamba. Atsiprašau, what? Oi, blamba. Visas gerai, jūs ne... Aparatą turi pizdė čia. Gali su tokiu baleką atsipraiškiai. Jo, ta tankas visiškai. Gerai, atsargiai. Su tokio, ne? Blamba, žiauriai. Žiauriai, ypač skristi. Toli, iš jo, pro langą. Ne, normaliai, normaliai. O kiek spaudžiai be fultuno? Lemba, žinok, netestavau, nes kaip bandau testuoti, išskrendu visada, tai nepasiekiu maksimumą. Tai greit keliu važiuok, neišskrisi. Neparėt, žinok. Tai čia taip žiauriai? Ne, šiaip ant greit kelio netestavau, reiks kada numaryt patestuoti. Nu, tai va, patestuok, tada bus geras klausimas, gal aš tokį įsigysiu. Gerai, gerai, pasakysiu. Ačiū, kas laikas. Gerai, davai. Tai tu žilos paklausi, gal jie dabar juda. Ne, tai aš skambinau, tai nematė. Racijoj nieko nėra. Gerai, dar kartą į raciją nueisiu. Palaukit, kokią raciją? 6, 7, 5, 4, 9. Nežinau, nu į hudą reik važiuoti. Kuku. Nieko, radžio, aš nesuprantu, ką žmonės veikia. Kur iš viso žmonių yra? Čia gal dar anksti? Kiek valandų? Palauk, ką aš norėjau? Man reikia įsidėmėti lokaciją. Sakai, seną naudoja? Nu, bet blemba. Nu, netikiu. Nu gerai, 7, 8, 5, 4, 9. Atsiprašau. 5, 4, ble, pamiršau. 4, 9, 5. Ai, tikrai dabar galvoju. 5, what the fuck? 5, 4, 9. 5, 4, 9. Kuku. Nie, nieks. Aik tu nafek. Aš nesuprantu. Nu tipo, jau temsta laukia, jau žinai. Būčiau išskridus jau. Kaip tyliai ir gadžinti. Baikit, baikit.
todėl man tas rutulys ir patinka, nes aš galiu pasilenkti ir niekas nemato, kaip aš baisiai čiaudėjau. Mano senelis tai plema, kai čiaudė, tai pamenu rytais, kai mes miegodavom ir jeigu jis nusičiaudė, tai visi išgirsdavom. Nes tai buvo dar suklikę per visus namus. Balas ant tap, kas čia, blėt? Informacija, vartų kodai. Užpisa, kad dabar sen yra... Nu, žiauru. No fucking clue, kur žmonės yra. Trys, keturi, šeši. Man reikia įsiminti šitą lokaciją iš viso. Nikis. Rokelis. Vincas. Gerai, broli, dar paskutinį kartą paskambino. Kuris blėti yra bibijas ir neatsiliepia. Aš nesuprantu. Ta prasme, hotelį nėra žmonių. Bet tai yra Hugo, yra Zilla, gal jie kokie Sierra grindina. Palank, parašysiu Žilai. Ačiū, atmanai, ačiū. Jo, važiuom, gali jau buvo. Ta prasme, aš nesuprantu iš viso, kas tas juododis pareigūns, blema, kuri irgi, tipo, oj, aš tave pakviesiu kavos, bla bla bla, tipo, irgi nekviečia. Ta prasme. Renginys kažkoks. What? Tuoj mes pažiūrėsim. Renginiai. Ne, šeštadienį. Tik šeštadienį renginys. Oi, katinukai atsikėlė jau. Blemo, žiūriu, jie daro negerus dalykus šiek tiek. Ble, dabar jeigu čia jie, nahui. Labas. Hello. Kan gera? Nieko, atėjau pavalgyti, nusipirkti. O, bet tai balcelis koks jau gražus. Ek tu sau. Aš blemba, aš galvoju, ar aš tave prisimenu iš kažkur. Nu, o turi tu būtinai prisiminti, kad jau kažkas tave komplimentą sako? Ai, aš nežinau, man vieną į mano kolegą buvusi, žinai, tipo, tai aš galvoju, ar čia tu ar ne, bet tikriausiai ne. Ne, bet matai, tai nebūtina pažinoti, kad va komplimentą gauti iš berniuko. Nu, žinai, keista čia, žinai. Tie berniukai dabar keista. Labiau mergaitės, nelabai tų komplimentų dalina, patys nori daugiau gauti. Nu, matai, pas mani nėra, tai pas mani laiką tą patį taisyklę, kad mergaitės turi komplimentą bakūras jau, kai bus su juo. Nu, ačiū, tai malonu. Nu,
Tai va, kur dirbi? Aš Mindė. Mindė, labas Mindė. Aš medikuose. O koks vardas tavo bus? Aš Dominika. O, Dominika, o, aišku. Kažką girdėtas vardas, rimtai. Bent jau. Nu, vardas girdėtas. Nu, kaip, pavyzdžiui, šneka žmonės ar kažką, nėra tai, kad stovi ir klausaisi, bet būna, kai išgirsti Dominiką, ten dar, anas. Pavyzdžiui, nu, kas pas tavo, koks tavo yra Bakūro vardas? Aš neturiu vaikino. Blet. Tai kad kiekviena mergaitė šitą miestelį turi draugą. Nu, aš neturiu. Nesu mėlinais būni? Ne. Violetiniais? Ne, what the fuck? Nu, taip tik klausiu. Violetiniai žiauriai mean. Fui. Rimtai nepatinka? Ja. Žiauriai šaipas iš visų. Aišku, aišku. Kiek už importą mokėjai? Kad dabar, žiūrėk, neprisiminsiu, žiauriai seniai pirkau kokiu blemba, ne, jeigu nepameluosiu, 30 gal, 40 gal. Dabar importai visi po 100 pem. What? Importai, nu 100 pem, karočia visi, nu nebent yra tie vienkartiniai papydysa, o taip visi po 100 pem. Ne, tai čia, ta prasme, čia nu, nėra vienetinis. Nu, tai, bet aš turėjau meni vienetinis, tai kai, jeigu tavi nušaus, tai nušaus ir tavo mašina. O jeigu tavi nušaus, tai tavo palikimas liks dar importus. Ne, tai, ne, čia tas, pas mane tas, kur nušaus ir mašina. Nu jo, nes, jo. Nu čia tiksliau, net ne, kad nušaus, bet tiesiog, kad be palikimo. Į testamentą negalės įrašyti tą mašiną. Taip. Valstybei pasims. Nu. Aišku. Matai, aš irgi dabar mastau, žiūrėjau tavo, ką tik pralikį, galvoju, brambai, jisai irgi graži mašiniukas, nes matai, ieškau irgi kokią importą pasim, bet visi, kas atvažiuoja, visos tos importai kažkokie, Roisas vienintelis gražus. Man labai didelės patinka, tai aš pamačiau iškart. Roisas didelį yra. Roisas didelė. Nu, Roisas tipo nedidelė. Čia tai tavo, tai čia tai tavo, tai traktorius, čia jau, blėt, fūra visa. Nu čia tai tankas. Nu, čia jau fūra visa. Nu, bet man patinka tojas. Tai ką, Dominika? Na. Kas geresnė? Niek, einu valgyti, nusipirksiu, nes numirsiu, po to aš bado. Einam, pirkti valgyti. Sveiki. Sveiki. Ką tu ten, bonga tu ten daužai? Vaip. O kokį vaipą rūkai? Kokį vaipą garinį? Ką žinau, kažkokį čia pigiausią flamasterį nusipirkau. Ai. Aš žinokit, labai norėčiau sriubyčių. Kokių? Čilin. Dviejų kokių. Dviejų, tik tai. Tik tai. O prie sribos? Kažką rimčiau? Blemba, gal užteks. Krevečių kokių, žuvies? Kokteiliuką kokį. Nu gal kokteiliuką, jeigu jau taip siūlot. Tai, girdė, tai davai, žiūrėk, aš paimu šampaną butelį ir važiuojam. Ne, negaliu, man darbą 9 valandą turiu. Tai darbs palauks. Palauk. Tai nuėk, atsisiesk, nei vien žodžių nesakyk, nieks neįtar. Nu. Kaip mergaitė gražiai šoka ten. Nu, tai mergaitė šoka, čia mūsų šokėja speciali. Nu. Čia visą laiką gerai šoka. Nu. Tai kokia muzika? Tai nežinau, kokius siūlat. Mokite? Karūta, kaip sekas? Blema, nealkoholinį noriu. Nealkoholinį, tada... Na, geriau nealkoholinį mokytą padaryti. Aišku. Nu, davai. Pisa, čia kaip garsiai viskas, niekad negirdžiu. Nu, labas. Kur, Adams vėl užprimigo? Hugo buvo fake bitches. A, viskas aišku. Atvaris gal paskui? Gal. Laukiam dabar susirinkimo, ne? Puko buvo fake bitches, bet bibis. Tai žiūrėk, aš iki pusvalanduką dar turiu iki susirinkimo, tai galim šampaną išgerti.
laukiam saliukų, jeigu nori. Pala, reikia mazoną paleisti pusvalandą. Na, man ten laukti, gal galėjau žiūrėti. Taip gerai. Apsikeičiam numeris ir po susirinkimą paskambinti. Jeigu dar būsiu, jeigu nemėgosiu. Aš būsiu visą naktį. Restorane. Tai galima atsikeisti. Gal vėl pasim savo rolę restorane. Apsauginio? Fak. Nu, davai. Taip. Kitaip turbūt negali. Reikia tada. Palauk. Koks vardas, palauk. Kodėl man nerodo tavęs? Va, žiūrėk, aš tam daviau numerį. Ai, tai čia... Gerai, va, prašom. Tai tada dar pasiskambinsim po susirinkimo. Okay. Gerai. Tik iki. Nepamiršk. Nu, ta prasme, aš nežinau, jeigu aš labai norėsiu meluoti, tai tada kitą dieną paskambinsiu. Nu, bet vis tiek paskambinsiu. Nepamiršk tiesiog, kas skambinai, nepamiršk, tiesiog nesvarbu šiandien rytoj, bet, nu, tiesiog nepamiršk, kas skambino ir kas šnekėjo. Nu, būtinai. Stengsiu, jeigu kas primink man biški su vardais. Gerai. Priminsiu, kad tas, kuris tau sakė, kad tavo balsas ir plaukai yra ugningi ir gražus. Gerai, ačiū. Nepamiršk maisto panelį. Čiau. Oi, jo, oi. O, pažiūrėk, netakytas ir galvelė apsisuka nuo komplimentų, mergai. O kur maisto, kur maisto? Čia. Ką aš šitą? Dirbat kažkuo? Medikė esu. Parodit pažymėjimą? Ne. Viskas, ane? Tu tik atsargi su tą bonkę, pamatys pavaduotojais, tai bus blogai. Ką tik, kai ant sužės iš grep po stalo šitas tarp. Mums negalima gerti darbo. Blet, bet žila irgi netrašo, what the fuck. Na, aš šešau sustėlę čia. Mums rūbytėjai. Algadėjus atein, konans man paaiškinti. Gerai, dėkui. Va, paduosiu subytės, alio. Na. Šis malonės, jo. Lauk dar neskubėti. O čia daugiau. Aš jau buvau. Gerai, dėkui, ačiū labai jums. Viskas. Iki. Gera šita. Nu, labukas, čiau. Labukas, čiau. Dabar negaliu. Tai va, dabar galiu papasakoti, kad fake bitchas, tipo, kas nežiūrėjot praeito streamą, praeito. Tai aš turėjau susirasti random belenką, tipo, kad bet kokį bitchą, kad nuvaryti brolio vestuves ir tiesiog apsimesti, tipo, paprašyti, kad jis apsimestų mano bitchu tą vieną dieną per vestuves. Ir aš susiradau Hugo, kuris yra irgi iš mūsų gaujos, tipo, random kažkaip atsiradęs. Tai, tipo, jis sutiko pabūt. Taip random užklausiau. Ir Dominika, žinot, kaip, aišku, netikrai ten buvo, bet jin ten šoko su jo kalbėjos. Ir jin kečino feelingsus. Ir... O Hugo nelabai kečino feelingsus. Tai... Tikriausiai, aš nežinau. Bet viskas buvo gražiai. Ir jie pabuvo kartu. Dar po vestuvių pasivažinėjo šiek tiek. Bet paleido, nuėjo miegoti, vat, ir viskas baigėsi, neberašo, nebeskambina. Tai va, tokios tokelės yra. Gal gali man uždėti generatorių? Ai, moderatorių. Ne, ta prasme, sorry, hebrytė, bet jau labai daug jau uždėjus esu moderatorių, tai jau esu apsiraminus su jais, nes pyksta po to mano pagrindiniai, kad aš nesąmonės darau. Nes tam būna, kad kartais ir taip jau random užblokuoja kažką, dar kažką, tai... Tai mano administratoriai jau tie, tai... Man pizdė duoda, kad aš čia nesąmonės darau ant streamo. Nes aš jau jiems esu palikus kaip tvarkyti jau dalykus, kad man nereiktų rūpintis ten tvarką. Tai gal Hugo gejaukštis? Ne, you never know. O, sveiki. Sveika, kolegė. Kaip tau sekasi? A, gerai, o kaip tau ateini dirbti? Aš padirbau jau šiandien biškį, dabar biškį nuėjau pasivažinėti, nes darbo nebuvo. Mhm. Grįžau pažiūrėti, ar yra darbo, bet kaip matau, irgi nelabai.
Tavo labai graži šypsena, visada norėjau pasakyti. Sakau, man... Ką sakėjau, man žaibavo žmogaisiai. Sakau, tavo labai graži šypsena, visada norėjau pasakyti. Oi, ačiū, ačiū. Nors kažkas mane pagyrė. Ta prasme, taip visą laiką šypsais. Ta prasme, visą laiką. Tai žiauri kiuo. O tai jau man nereikia vertis, man turiu dėl ko vertis. Ne, ne, bet ta prasme, va čia yra žiauri gražu, nes visi žmonės surūgia, žinai, nebe šypsanas, be visko. Tu visada su šypsana būni. Na taip, pažiūrėk į Steve'ą. Aš nesurūgęs, aš rimto veidu. Ta prasme, Steve'as antiek surūgęs, kad jam jau netraukštas atsirado nuo surūgimo. Koks blėt surūgęs, nahui? Va, keiksmai. Nu, keiksmai... Parodo, kad tau tu esi piktas. Aš taip. Pikstu dėl to, kad sako, kad aš esu surūgęs, o aš tik rimto veidu žmogus. Rimtas žmogus. Rimtas žmogus. Bet rimtas žmogus gali ir šypsotis šiek tiek. Gražu, žiauri balsas. Ar negali? Na. Nu, va, dabar geriau. Oi, vat, nu labai puiku. Jeigu mes visi šypsotumėmės, tai būtų super. Taip. Va, aš irgi dabar šypsotis. Viskas to buvo. To žiūrim, kur čia tas žmogus, kuriam pagalbos reikia. Bet mano beveik tokia pat šypsena dabar kaip tavo. Nu, tai va, mes šypsomės kartu. Gerai, lėkiu iš kautimo. Gerai. Tai gal ateiti į aprangą? Ta apranga tokia negraži. Ir einam apsirengti. Nu, apsirengti. Brolio nėra. Nėra, ką man pasiskūs dėl mano nelaimingos meilės. Bet oi, pizda. Gerai, dar kartą aš skambinu. Bet aš nesuprantu. Siaubas. Ja, ja, ir žmonelą reik parūpint, tai grįši aš. O, kiuka. Nu, Dominika, gaila, kad tau moteris. Aš tau žiek čilis sribos nupirkau. Ai, kad šypsena nepadidėtų. Na jo, kad būtum laimingesnis. Ar toks aštresnis, žinai, aistringesnis. Tai aš, na, nepabandžius nesakė. Nu, labas, Dominė, laba. O kas būna per susirinkimus? Man bijoti reikia, nebijoti? Ką jūs konkrečiai gaunam pizdako. Pizdyk kiekvienam. Ai, tipo prie visų? Reik, nereik, gauni pizdako. Aha. Nori, nenori, vis tiek pizdyk. Blamba. Man pizdabus. Biškį paglauso kartais. Nu, supratau. Bet paglauso tai labai retai, pagrindinė pizdy duoda. Bet duoda bendrai, dažniausiai jinai, nu kartais išskiria, kam daugiau pizdako, kartais neišskiria. Pas dar tik 3 savaitės, kai čia tai dirbu. Draugelis pasikvietė, kad atlikčiau į Hawaii ir kūro numirė pizdoks. Nu jo. Mientas buvęs. Skamin, sako, atliek čia pajudėsim, čia viską į kitą, klubasikas, viskas veikia. Jo, atskrendu net į oro uostą, nieks ant važiavo pasiimti. Jo, nustoga vyksta. O tai pavyzdžiui, kodėl mes, tipo, ant stogo vyksta susirinkimai, mes tokias gražias patalpas turim? Nežinau dėl ko, nes jau rusienos gal. Okay. O tai ant stogo, tipo, pro liftą, ne, patenkam? Ten. Jo, ten kur keli pėdas. Gerą vakarėlį. Sveiki. O, labas, Sabrina. Labas. Ką tau kaip sekas? Reikia pagalbėlės papūsti pirštą reikia. Einam papūsinę tik į pirštą. Nu,
Nu, einam. Kur tu dar pusė? Storų. Jo, čia ta Sabrina, blėt, kaip aš jos nemėgstu. Kurėje vienu šoko Vilmantas. Mavaitė, what the fuck, kaip tu atsimeni viską? Mavaitė, ar tu žiūri... Bandom, ar tu žiūri dar kažką apie mano streamų. Nes aš neįsivaizduoju, jeigu, tavrėse, kaip įmanoma viską atsiminti. Aš net neatsimenu. Aš, pavyzdžiui, Sabriną atsimenu, nes... Tipo, mane tiesiog jinai užkniso. Bet, blema, viskas, žinom. Kodus, racijos. Blema, man garbė. Visą. O, peršokau, man. Tipo, peršokau dabar, bet taip tai neišeina. Nu, gerai. Žiūriu tavo streamus ir... Junior erpino. Ai, okei. Okay. Okei. Okay. Tai kažkada jau gal ateisi neužilgai į Horneką? Nebe Junior? Tai va, turite grinai, tapo... Man sėjim. Darau. Sveiki. Oi, tu persirengiai. Aha. Nu ir kaip atrodo? Prašiu. Gražiai atrodo, man patinka. Man patinka auskarai tavo labai. O, dėkui. Aš irgi žiūri norėjau užsidėti juos, bet... Labiška tavo. Okay. Įdėmiai klausau. Mes viską atsimenam, mes tau kaip užrašų knygų ten esam. Plema, aš tokia lakė, kad jūs esat. Nu tai jau neužilgo susirinkimas, 18 minučių beliko, tai niekur nebevarom. 18 minučių ir susirinkimas, blėtum, manęs... Okei. Aš galvoju, kad dar gali tiesiog, tipo, išsigasti, kad, nu, tipo, streaminu ir nenorėt. Čia yra variantas. Blemba, aš norėčiau per Tinderį kažką, bet... Bet kažkokie downai visi. Tipo, gerai. Iš visų. Eik tu nauk, kiek čia daug mes turim. Labas. Mediga. Sveiki. Šitas pavargo biški. Ok. Jo, vietinis nuvargino. Atsargi paimsiu už pečiuko. Ką, Lakers krepšinį? Mama mija, už pečiukus! Ką metu tą pataikau? Tai ta prasme už pajamą, atsargiai va, einam kartu. Tu man pažastį palėtėjai, man skauda. Tau pažastį skauda? Nu skauda, mane vilkiką pervažiavo vietinį. Tu tau čia vėl taip patys. Atsargiai atsisėsk. Nu, atsargiai no, kažką. No. Kur dabar, kur skauda tau, kur mane žiūrėti? Man ką skauda? Mane visą kūną suviniojo mane vilkikas po ratais. Eik tu savo. Bet šiaip jaučiuosi pavargę daugiausiai. Gal jums adrenalinas, aš nežinau, čia jums gal ir rengeną reiktų išvežti. Palaukit, kur? Tuoj atsumsiu. Taip, peršviesim kaulus, viską pažiūrėsim. Jūs galit man duot kokią metamfetamino ir skirstome, nu. Nu, tai jeigu jūs fūrą pervažiau, jūs nejuokaukit, ponas. Nu, tai aš užsibaigsiu laimingai, nu. Gal čia labai sunku gydyt, ne? Man tai nesunku. Ai, nesunku? Aš paimsiu vežimėlį, padėsiu jums atsisėsti atsargiai. Aha. Nu, sėdu. Einam. Kokia ironiška frazė. Nu, tai važiuojam. Vrum. Gerai, aš jums padėsiu, žiūrėkit, nusirengti čia. Kur nurengit mane? Tai dar tik iš vežimėlio padedu išlipti, ponas. Tai sak, kad padėsit nurengti. Tai padėsiu? Nurengti. Ar jūs pats norit nusirengti? O nusirengti man pačiam pigiau bus, ar ne?
Nu, matot, mes, ta prasme, neskaičiuojam šitų dalykų. Mūsų pareiga padėti žmonėm. Tai nurenk tada. Gerai, tu nurenksiu marškinėlius. Aha. Nurenksiu džinsus, nuslinksiu. Taip, taip. Prieš tai tada numausiu sportbačius, padėsiu šalia. Ir tada numausiu visiškai džinsus. Gerai, tai dabar žiūrėkit, uždėsiu ant jos mens metalinę plokštę. Aha, kam? Nu, aliuminio plokštė yra tam, ta prasme, kad nu, nefiksuotų būtent jūsų apatinių ir apatinės dalies. Ir dar paprašysiu... Apatinių mano neregistruotų. Taip, taip, taip. Kaip suprast? Nu, kad berengina... Ta prasme, kažką registruoja mano apatinį, kai aš jį nuimu, ar ką? Ne, žiūrėkit, kadangi jūsų apatiniais ir panašiai, tai rengenas, nu, padarytų nuotrauką realiai jūsų lytinio organo. Tai gerai, nu, atsiminti. Ne. Ne, nu, aš nemanau, kad to reikia. Ne, sako. Taip, nusimkit dar pakabuką, arba aš padėsiu jums, vat, nuimsiu. Aha, kad... Labas, Rosita. Nučiau, kaip čia jūs padėti turit? Gerai, dabar nejudėkit, aš padarysiu nuotraukytę. Beje, čia ne rengenas, ar rengenas yra tam kabinete, kur šalia poilsio kambario. Ai, nu. Pliama, jo, aš... Pliama, aš pamiršau. Nu, man atrodo, kad čia rengenas, nes... Ai, pliama, čia, tiksliai. Gerai, ar čia never mind. Gerai, nejudėkit, darau nuotrauką. Vienas. Nejudu. Du. Aš nelabai girdžiu, kad tu kalbi, teta. Trys. Kaip tu matai FPS, su kokia programa ar kas? Ne, to prasme, čia va, tu gali per F8. Ir čia va, launch, mano, nepamenu. I draw FPS, va, ir tipo, paspaudi rodo. Kaip sekasi, kaip naujas darbas. Gerai, aišku, išvargina, bet viskas liuks. Lėtinė. Ta mano pakabuką, tai nesupainiok su kokia ranka, ta... Aš nuėmiau jogi. Padėjus esu ten, jo. Ai, nu, net nepajutau kokia švelnių ranką, švelnių pyšnių, kokia pas jūs, nu. Gerai, tai dabar apžiūriu jūsų nuotraukas. Tik nežiūrėk į tą Instapiko, nes ten nieko gero. Ką matytų? Uiznai, ką matytų? Vafan kulo, nežinau, neliužo. Tai, nežinau, žiūriu dabar į kojas. Ar kojams viskas gerai? Nematyčiau jokių lūžių. Nenutrūkę, ai, ar lūžių? Nu, viena ten yra blauzdikaulį, ta tokį iškylę, bet nelūžę. Gerai. Tada kėlau aukščiau, ar, ta prasme, viskas gerai su dubens kaulais? Aukščiau, tai iki dubens dar kalbėt, ar tik virš dubens jau kalbėt? Iki dubens, jeigu yra kažkas faktas, irgi pamatyčiau. Nu, kaip čia jums pasakė? Rašykitės viską. Aš Venerą nelygą turiu. Aha, o ta prasme, gydatės kažkaip? Jo. Ai, tai gydotės, nu tai viskas tvarkoja, nu, tada... Bet sakė, klausti, ar viską gerai, nu tai ne. Jo, nu dabar apie būtent jūsų traumą patirtą. Aha. Rengeną žiūriu. Trauma. Taip, tai einame link klubų, link dubens kaulo. Jis sakė, kad mane mylėjo. Taip, jūs mylėjo, taip. Bet sužinojo, kad sergat vednerinė liga ir ne, paliko. Ne, patį ir užkretė, nu tai trauma, nu. Ai, jinai užkretė. Nu. O tai prieš kiek čia laiko buvo? Savaitė. Siaubas, užjaučiu. O tai gal galit patikslinti, kokia venerinė liga? Ten rašė, ten labai sunki, ten kažkokia, nežinau. Davė tabletę, sako, po savaitę praeis, tai gal praėjo, nežinau. Ai, nu, pabandyčiau pasimylėti su moterim ir tada tegu ta moteris ateina, žinot, pasitikrinti. Jeigu bus užsikrėtus, tai reiškia nepraėjo jums. Aha. Taip. Jūs sergat? Ne, aš nesargu dėja. Galim pažiūrėti, ar susirgsi. Ne, matot, aš negaliu. Man Hipokrato priesaika neleidžia. Nu.
turėti jokių santykių. Neleidžia, nu, bet, taip. A, tai tada žiūriu šonkų. Vairuotojo pažymėjimą, kai laikai, tai irgi sako, kad labas, karos. Neliksiu per raudoną, ne. Kaip mane dabar vietinį partrenkė. Antrastradą, va. Va, fankulą. Nu, autostradui nereikia vaikščiot. Manau, kad... Mašina apsivertė, tai reikėjo kažką susigalvoti. Nu, žinot, visada yra mechanikai. Galima paeiti iš šoną ir išsikviesti mechanikus. Galima, bet, kaip sako, remiam mūsų miesto ligoninį. Nu, gerai, šauna tada. Tai va, tai gerai žiūriu šonkulius jūsų, kad viskas gerai su jais. Atrodo, kad gerai. Gerai, žiūriu pečius, rankas. Ant ranka yra apgamai. Apgamai. Jo. Ar didelė apgamai? Nu ten, kur skiepą darė. Kūdikystė, nu. Čia ne apgamas, čia yra žymė. Ne, tai šalia apgamai yra. Ką? Šalia apgamai yra. Ai, nu, pažiūrėt? Aha. Ne, einam šį skiepą. Ai, girdė, aš tau galiu ten patept, parločiai. Ne, mes dabar čia tepam visą kūną šaldamą į tepalą. Man masažą daro, ne ką tu kiši, nu broli, mamma mia. Gerai, tai apžiūriu galvą ar irgi matyčiau kokių su mušimu ar kažko. Matytumėt nuostabę šukuoseną ir be jokių sumušimų. Na tikrai labai gražiai jūsų šukuoseną ir labai gražios lūpos ir barzdelė, ožio. Ne? Taip. Man barmalė sakė, kad ožį nieką nemėgsta. Gerai, aš pristumsiu vežimėlį. Padėsiu jums atsisėsti. Aha. Tai galiu atsistot padėsiu? Ne, tai važiuojam į palatą jums kojas. Ai, nu važiuojam. O ką ten su ta koja daryti? Paimsiu su dar drabužėlius jūsų visus. Batukus paimsiu. Aha, gerai. Tai su koja, tai uždėsime tiesiog įtvarą paprastai, kadangi yra skilimas tiesiog. Aha. Tai turėsite apie 2 savaites panešioti įtvarą, bet overall tai viskas gerai. O tai kelne, galima dėti ant viršų ar ne, nes man barmalė... Galima. Aišku, nu, platesnės jau reikės dėti, nes įtvaras vis tiek didesnis. Ai, tokia, ne. Dabar džinsą nesidėti? Ne, nesidėkit, aš paimsiu įtvarą. Aha. Pagal jūsų kojytės dydį. Tai gerai. A jums dabar skauda koja, ar kaip? Norite, nu, kad įleiščiau vaistuko nuskausminamųjų? O ką dar jie duoda, kokį šalutinį turi poveikį? Na, šiek tiek galva apsvaiks galimai. Nežinau, noriu. Gali šiek tiek pykinti. Nenoriu tada. Nenoriu. Nu gerai, tai tada atsargiai uždėsiu ant kojytės įtvarą. Aha. Kaip ten sekasi? Atsargiai, vat pakeliu, įdedu. Čia tokia procedūra masažo, ar ką čia jūs darot? Taip, uždedu įtvarą. Aha. Žinot, labai, labai sudėtinga. Apsirengsite aš pats? Aha. Man pačiam apsirengti patinka. Nu va, užveržiu aš jums pamažu įtvarą. Tai kaip ir minėjau, nusimsit per 2 savaites, po 2 savaičių. Jeigu dar skaudės ar kažką, tai būtinai atvykite ir apžiūrėti. Mane susuko truputį. Nu va. Atsuko. Gerai, tai kuo vardu būsit, ponas? Piero. Gerai, aš rašysiu sąskaitėlį aš jums. Ir batus dėti tada, o? Lema, reikia pažiūrėti, kokia čia. Be sąmonės, 103. Parašau, Pierai, pasirašykit. Davai kokia nuolaida, vis tiek velyka, nu. Tai taip, va, nuolaidėlė. O, labai gerai, va, pliusą pastatau. Gerai. Padariau toks geras klientas jūs. A, ne? O tik ką visi kiti blogi? Labai mielai bendravot. O tai gal galima tada abonimentą? Abonimentą, blemba, neužduoda mes dabar abonimentui. Nu, tai, bet va, pasiūlysiu, va. Ir mane visą dieną non-stopu. Kaip tik susirinkimas bus ir aš tikrai pasiūlysiu abonimentą jums. Nu, ta prasme, kad... Girdi, būsiu mano kelnes, ką tu čia, blėt, abonimentą? Nu, sakė, negalima apimt tą kelnę. Negalima, dabar įtvaras yra uždėtas. Nu, ir klientas turės būti sutriusytas. Sakė, plačią kelnę, tik tai galima. Nu, arba plačias, taip.
Nu tai jie girdi, blėt, bet kaip man čia mes kaip pydrai čia dabar geltonė būdų ir dar tų dekelinių. Ne, nuvarom, apsirengsim po dar kiaušiolį. Šitą, tai ką, tai ačiū ir revederčiai, nu. Gerai, būtinai ateikit pasitikint po 2 savaičių. Pieras? Tu Pieras? Nu, aš. Galit mane išlesna. Tai kaip... Kur aš, blėt, pirmoj palato? Nu, aš Piero. Ačiū labai. Kas tau buvo, aš jau buvau? Aš sveiki, meškutė. Labą dieną. O, kur man meškų padėjo? Meška. Dėk, šiaip smyga. Nusėmam kaukę. Čia ne kaukė, čia meškinas tiesiog. Paburks. Zdarova. Zdarova. A daba geresnė šukosina. Nu, daba geresnė, jau nebe kaip Sajana. Dar kartą. Pizda, jau žinau. Dėkončiau, pizda atsimena. Oi. Gerai. Aš nežinau, tai kur dabar susirinkimas jau? O! O tai kur susirinkimas? Jau varot? Jau varot iš susirinkimą? O tai pro kur čia dabar čia, ne? Ten liftą? Ne, eik persirink. Okei. Okay. Jo, išbalas jisai. Vėl tas, kur buvo su Sajano šukuosime. Bet kodėl iš aprangos išėjit? Nesąmonė. Nu, čia tipo pro emergency, tipo tą įėjimą? Mhm. What? Jo, ten liftas yra. O Robis nebėme direktorius. Robiu CK padarė. Ai, supratau. Ai, ten. Kaip per matrasą. Oi, blamo, kiek mūsų čia. Nežinau, tiesiog nužudė į kažkas. Iš šiknos, pamatys, kai mėtis, tik pizdį gausi. Ach, man. Aš palaš tą nufotkinį. Kas čia, ar šitai prastai kursas? Aš patau, žinau, kujovai Melisa jau. Baisiai? Mhm. Ei, Dominika, kuo skambinu? Aš dar primėgsiu. Skambinu, nes nerandu niekur brolio. Brolio pamėti. Brolio pamėčiu. Kamantroje medaus dar mėno. Pokui man. Man reikia. Labą dieną. Hello. Sveiki. Karočiai, palauksim, kol Melisa atskelas, tada pradėsim susirinkti. Saulytė. Da porą minučių yra. Sakai, jau tu čia žinai, rimtai? Labas, Valentina. Mums dar jukia, dar jukia. Labuka, labuka, labuka. Gal kas bintuką turit? Jo, tik duosiu. Visą dieną free. Labas, Saulytė, aš tave myliu labai mažiukai. Ką veikia, aš visą dieną free, kada norėsiu, tada galėsiu susitikti. Nu, viskas, aišku. Gerai, susirašysim. Jo, aš visada, tau tu visada laisva. Tu supranti, kad aš su savo dukra šneikiai. Kur? Ew. Sweet home, Alabama. Normal. Then your miles and miles. From your best friend, cow. Marko! Taip man biškai yra baisu, nes per daug moterų daugėja ligoninį. Tai gerai, norėjo busy moterų, gavot moterų labai baisu. Aš nesakiau, kad aš noriu. Prasideda. Aš norėjau tik vienos ir vienintelis. Galėjau paleisti, ačiū. Savo dukrytas. Ne, kaimiečių. Man būtų. Supratau.
Tu nežinai, kad kaimėtis tave išdavinėja su manim? Alo. Ai, taip puch. Ai, gerai. Jo, sesė atsikėlė, žinok. Mes ant ligoninės saugo. Balet, necipsiek, Naida. Naida, tu įsprauks. Taip pato. Gerai, iki. Dieve, manau, kad jinai jau pisasi. Jeigu daug matės, aš tikrai iš šito dėsiu. Jo, nu, jo, bas. Labai puikiai matosi. Kažkas šiandien mane gerai su mano smegenimis. Čia senai aš. Reiktų pas psichiatą nueit. Tylėk tu, Steve'ai. Aš tik faktus konstatuoju. Eik tu faktą, tu didysis faktą. Dėkien aš tu nuok. Palauk, palauk. Man ką tik pasirodė. Tau kėdė, blėt, prikibus. Kad Steve'us panelė pavirto. Nu. Marko. Jis primingas. Mama. Kur? Kai dės paskaičiuosiu vėl. Nu, karoči, gerai. Žodžiu, praeidam tą susirinkimą. Neatskels, atskels, nesvarbu. Žodžiu, iškart pasakau. Sūnus iš mano kairės ir mano geriausios draugės dukra iš dešinės nešnekės, iš karto spėjai. Žodžiu, čia kažkaip nežinau, kodėl aš šiandien gera, bet leidžiu nepažįstamiem būti susirinkimą. Bet Daumai tikrai neleis. Jo, nes pisiženklo. O Daubo gali, aš Daubo, Daumą, karočią, įsivaikinsiu. Ne. Tai... Labai gerai. Gerai, karočią. Pradedam, karočią, nuo algalapio. Tai labai džiaugiuosi, kad... sakant, mažai iškrito darbuotojai, tik du, bet pagal algalapį labai nuliūdau tuom, kad sumažinau žodžių darbų skaičių ir automatiškai ir žmonių, kaip sakant, aktyvumas pamažėjo. Tai neleiskit man persigalvot vėl gražinti 30 tų pagydimų iš 20, tai labai labai tikiuosi, kad bus viskas ok ir sutvarkysit, nes nežodžiu, tikrai medikų trūkumas. Kitas dalykas, labai baisu žiūrėti, kai medikuose reikia medikų, pilna yra civilių, o medikai tiesiog stovi be prangų ir nepadeda. Tai labai irgi tikiuosi, kad tai, sakant, paskutinis kartas, ką matau. Tai nežinau, ten realiai neužtrunka tikrai labai ilgai nueiti, persirengti, 10 minučių padėti tam kolegom ir galit vėl laikyti iš tos civilinės aprangos, nes jeigu jūs būnat su civilinė apranga, tai bent jau pasisenkit nebūt tada medikuose. Nes ta prasme, nu, sakau, tikrai realiai baisu žiūrėti, kai yra medikų, bet jie nedirba, stovi tiesiog medikos ir jeigu reikia pagalbos. Ten kolegom arba iš vis medikų nėra, bet stovi tiesiog ligoniniai medikai su civiline apranga. Gerai, tai vat dėl tų, kaip ir pasakiau, kad neleiskit persigalvot gražinti vėl į 30, nes labai nuliūdau dėl šito dalyko, kad yra naudojamas šita situacija. Kitas dėl darbų skaičiaus, tai jo, šią savaitę buvo pirmą kartą sakant, patestuota padaryti iš 30 darbų į 20. Tai labai džiaugiuosi tie, kurie tikrai dirbo ir susirinko daugiau negu, kaip sakant, prieš tai buvo virš 30 padarę ir taip toliau. Kiti vėl pasiekė šimtuką, tai irgi labai džiaugiuosi, nes prieitą savaitę, man atrodo, tik vienas žmogus buvo pasiekęs. Dabar vėl, kaip sakant, yra daugiau žmonių, kurie netgi 100 pagydimų turi. Tai labai džiaugiuosi, kad tikrai yra tokių medikų, kurie tikrai padeda ir nori padėti, nes, kaip sakant, aš kaip direktorė tikrai nebūsiu kiekvieną kartą ligoninėje, nes pastebiu, kad atvažiuoju į ligoninę, yra medikų. Pagaliau neveipilo. O, blamba, gerai, atsipūsiu, nuėsiu, palisėti. Neturiu kada nusipirkti. Po pusvalandžio vėl tuščia. Tai dabar jau savaitę neveipinu tiesiog. Gaunu nusiskundimus. Ir visai didžiuoja su tuo. Toliau, nuo šeštadienio, man atrodo, nuo sekmadienio, dabar netiksliai nepasakysiu, atsirado atliekos. Tai tas atliekas gaunat, kiek gerai žinau, pagydydami, tas atliekas kaupkit savo spintelėse. Aš susirinksiu jas sekmadienį arba pirmadienį. Žodžiu, sekmadienį arba pirmadienį aš jas susirinksiu ir už kiekvieną vieną atlieką aš mokėsiu jum po $1.
kad neišmestumėte ant tų atliekų, vis tiek tas vienas dalis yra, kaip sakant, pinigas, plus aš tiem aplinkosaugininkam turėsiu dar sumokėti už išvežimą tų šiukšlių, ar ne? Tai labai tikiuosi, kad jų susikaups pas mane ir atiduosim ir turėsim, kaip sakant, gražu visą tą. Alio, Melis. Aiko, nepamiršau pasakyti aplinkosaugininkam, turi paskambinti po susirinkimo. Jo, jo, skambinu, tai va, tai kaip sakant, turėsim naują sutartį su aplinkosaugininkais, nes jie laukia, kol bus gaunamas, kaip sakant, tos atliekas, tai bus naują sutartį su aplinkosauga. Taipogi nuo vakar atsirado sutartį su advokatais. Tai kai noraštis jau yra pakeistas, dodėti advokatai, kai atsiras aplinkosaugininkai, bus dokumentai pasirašyti, tai dėsiu, dar rašysiu ir aplinkosaugininkus. Toliau, ką čia dar jūs pašnekėtų? Susirinkimas. Ai, jeigu čia yra naujokų, kurie manęs nepažįsta, tai esu direktorė Čeri. Jeigu kyla kokių klausimų, tai galit klausti. Toliau, kam nežinau, nėra ar pamiršė pavaduotojai, kai jūs darbino pranešti, būtinai reikia užsipildyti planšetes, nes jeigu nebus užpildytos planšetės, bus skiriami įspėjimai, tai būtinai užsipildykit planšetės tam darbo mašinos numeriai, jūsų numeris ar ne, nes bus tikrinama rytoj, pabandysiu sutikrinti, nes šiandien jau ne kaip jaučios, tai nežinau, nebent pavaduotojai tuoms apsims sutikrant. Toliau, kas dar yra? Toliau, klausimai. Neturiu jokio klausimo, tik noriu priminti direktorį. Arba Čeri, arba Melisa. Man rods, jo. Ai, jo, karočia, taip, man reikės jūsų vardų, pavardžių, kurie norėtų laikytis helio teisės. Iš mediko pusės jum nieko visiškai nekainuos. Jums tiesiog reikia man pasakyti, ar jūs norit ar ne. Nenorit, nereikia, neskraidykit su tuo heliu, neturėsit teisių, bet kaip sakant, kol yra ta galimybė jums nemokamai juos išsilaikyti, tai tikrai naudokitės šitų dalykų, paskelbsiu irgi, kada bus to helio laikymas ar ne ir taip toliau. Mes davai jau sužinot, ar bus norinčių iš medikų bent kažkas, kad laikytis tos teisės. Dabar tai nekelkit. Tai nežinau, ar susitarim susisiekė, bet man skambino, tai aš pasakiau, kad per susirinkimą tu pasakysi ir sakė, kad pati nustatyk datą, laiką ir jisai prisiderins. Mhm. Okay. Gal, nežinau, kad šitas bičias sukaukė, bet jis kažko nori. Tai tik čia tas žydro jaustrė. Nusimkit kaukę, būkit gerai. Kaukės susirinkimo metu. Žodžiu, jeigu nebus nusėjamos kaukės, tiesiog rašau įspėjimas iš karto. Nusėjam tą kaukę. Nusėjame. Daryk čia sirgau su to šitą dėžę. Nusėjame. Gerai, toliau turit klausimų kažkas dar? Ne, neturit. Gerai, tai žodžiu jau dėl tų helių, kai šiukna jos. Jau, parašysit man kiekvienas, arba aš padarysiu balsavimą, pasižiūrėsiu, kas nori to helio teisio, tai užsirašysiu iš karto, viską surašysiu ir atiduosiu tam pilotininkui. Ir pasiskirsim laiką, tai irgi dėl laiko, jeigu jis jai pasakė, kad tipo, prie manęs derintis, tai irgi žodžiu, man būtų labai gerai, kad ten kiekvienas parašytumėt, kada jūs ten galėtumėt, ar ne, kad ten nebūtų ten du kokie šeštadienį, trys sekmadienį, o keturi kokie penktadienį. Man svarbu, kad vieną dieną, kad kuo daugiau būtų žmonių ir kad kuo daugiau galėtų jisai priimti. Kur tu ten žiūri? Negalėtų ten labai daug priimti, bet... Aš turiu du monitorius, tai gal dėl to aš skaitau. Toliau, dėl rangų. Aš nežinau apie kur ką žiūri. Tiem, kurie jau bus praėję savaitę po įdarbinimo, tai bus klausimai į slaugus. Tai į slaugus kilsit su, kaip sakant, reikės prieiti prie kažkurio pavaduotojo arba prie manęs.
duosiu jums klausimyną, atsakysit, jeigu atsakot, tai pakylat į slaugus, iškart pasakau, į slaugus kylant nėra labai sunkus klausimai, tiesiog jums reikia susipažinti labiau su ligoninė, kas kur kas egzistuoja. Bet ir susirinkimus įdomesnis pasidaro, ne? Ten pavyzdžiui, kaip mūsų, kur yra chirurginė, kur vaistinė, ten kam skirti ten tie ketanolotos tabletės, kurias aš duodu, ar ne kiek tam darbų reikia pastarėti, nu ir taip toliau, nu ir ten pora dar situacijų labai mini tokių mažyčių, nu, iš pirmosios pagalbos. Toliau, aišku, vėl ten po savaitės jau vėl bus klausimai, jeigu norėsit kilti į vyrmę, ar ne, tai labai norėčiau, kad kilt, ir labai labai norėčiau, kad iš vyrmę eitų jau į specialybės. Palik šitą vaizdą. Nes specialybė labai trūksta ir žmonės vos ne kiekvieną dieną, nu ne kiekvieną, ten į savaitę, bent jau porą kartų tikrai atsitinka tikrai tokių dalykų, kur ten nori į kaip kripuoji, kaip lenguoji, laiko visiškai, bent pavyzdžiui, tas jau nesivaldo, nu, realiai automatiškai galnas taip. Nei viena ta specialybė nėra užimta. Ir veidą trin, ir viską jau žiūri apačiai, į viršų, jau nebežina, kur žiūrėti. Nori, ta specialybė automatiškai apkrauna mus kaip pavaduotojus. Žiūrėk, dabar užmė, sakė taip. Kad aš turiu užsiimti tą specialybę ir aš turiu ten pravesti ten tuos visus gydymus jam, reabilitacijas ir taip toliau. O žinau, kad pavyzdžiui, mano pavaduotojai tikrai yra ir kitais dalykais. Va, akiai užmėtė jau. Dėl jūsų darbo ir šiaip, kad to lygo nebūtų tvarkingi, kad jūs nori visi būtų išpildyti ir kad kuo geresnį jūs darbą. Bet įsivaizduokite, panat, pasižiūrė mano streamą. Gerai, pagrindiniai, tai dalykai jau pasakiau, su kuo sutartys yra sudarytos, dėl tų šiukšlių irgi pasakiau, tai... Nežinau, nebent turi dar kokių realiai klausimų, ar norų, ar dar kažko, aš pabandysiu juos įgyvendinti, tai šnekam, kaip sakant. Nebent jau, jeigu jau nenori šnekėti, jau prie visų būna toks atvejis, ar ne, nu tada jau bent jau asmeniškai, sakykite, pavaduotojams, arba man direktoriui, jeigu kažkas netenkina, ar kaip, tai jeigu, ar mano darbas, pavyzdžiui, netenkina, kaukės jau. Arba jeigu netenkina mano darbas, netenkina pavaduotojų darbas, tai irgi labai prašau pasakykit dėl šito dalyko. Tai va, nežinau, turit klausimų, neturit. Ai, nebėl, Hugo jau pasiruošęs praeitė? Tas jau irgi žiūri iš apačios tikrai 100%. Gerai, kas pakelia ranką, kai kalbėk? Būtų galima kažkaip suderinti maisto. Išaip medikai draugšies netrodo taip. Hienai jau stoju. Žinau, kad yra gėrimų, bet maisto būtų įmanoma, ne? Bliat, va iš ko tam matos, va tai hienai pasistoja, bliat, ateina mano streamą, jau stajaks. Tas pats kaip kalbėta dėl rūbų, tas pats kalbėta ir dėl maisto. Aš labai galima užsakyti iš restorano, aišku, tam brangesnis gal nus atvežimas, bet... Kodėl negalima? Kas už rūbų? O, žiūrėk, gal pamatė, jums pa... Kaip sakai, nuolaidą daro. Agirė, tu žiūri mano streamą. Ar tu žiūri mano streamą, kad tu nuėjai? Lėteik tu dachui. Ai, ir karočia, jeigu jums reikės kažkokių paslaugų iš advokatų, tai pasiskaitykit advokatų sutartį, ten viskas yra labai gerai surašyta, kokias nuolaidas mums taiko advokatai dabar, karočia, po to pasirašymo sutarties. Ten dokumentų keitimai, ten kas ten santokos liūdėjimai, dar kažkokiai ten paštynų, dar kažkokas nesąmonės, nu žodžiu. Tuos tai būtinai pasiskaitykit, nes jeigu jums ten reikės kažkokių paslaugų iš... Jeigu jums reikės kažkokių paslaugų, žodžiu, tai būtinai pasiskaitykit, kad čia nelabai. Kad ten jūs esate medikas ir taip toliau, kad jums reikia ten tos nuolaidos. Na, vėl tai tos sutartys, kaip sakant, yra daromos. Gerai, viskas... Einam tada laukas dalyvis. Turit klausimų? Norėjau pakelti dabar... kiek čia yra vyr medikų pas mus šiuo metu? Pakelkit rankas, vyr medikai visi. Trys. Vienas. Trys. Apsisprendėt, kur norit eiti? Ne, apsisprendžiau. Aš galiu klubo aliprikaciją pasigal. Idealiausia vieta. Taip galima palikti? Po savaitę. Kiena tik atėjo iš kad jau stajakas jau. Va taip pabai ir būna. Taip. Dar duodu paskutinę savaitę ir po paskutinę savaitės. Atsakau, mano streamą dabar dvigubai daugiau pažiūrės, nes žinos, kad pusę laiko galėsiu širkną žiūrėti. Ir chirurgiją eiti, jeigu reikia chirurgų. Ir vietoj tiesiog įsijungimo saugusiųjų portalų. Bet taip... Įsijungs mano streamą. Gerai. Primušiu ir priims. O Steve'ai tu? Steve'ai turi pamatyti, gal kažkas to atraukia? Man gerai, kur ir slaugų būtų. Bet tu negali... O kodėl negali būti? Negali.
Nu negali. O tai koks skirtumas, tu pasirink kažkokią tą specialybę ir koks tau skirtumas, vis tiek tą patį darysi. Ar tu būsi vyr slaugas, ar tu būsi chirurgas, ar psichologas. Bet vėl reiks įskaityti ir mokintis, kad pakilt. Ne, noriu aš skaityti. Čia reikia būti debilu, kad neatsakyti klausimas. Nu, vat, pirmą kartą neatsakiau, tai debilas. Nu, konkretus. Ačiū. Tavo pliusai išeina, nu. Blet, kokie jūs šiandien mėlingi ir pikti visi. Bibis, nu jisai karačiai nečiešia manęs. Žodžiai, jūs galvojat, kad ten jau tas dokumentų pildymas labai sunkus, tai iškart pasakau, kad daugiausiai dokumentų pildo psichologai ir o jau ten, pavyzdžiui, traumatologai, apšiariam lengva, nes chirurgai siunčia pas ten pas tos traumatologus, ar ne, fizioterapeutus. Fizioterapeutai, traumatologai, nieko realiai visiškai, tiesiog praveda ten tos reabilitacijas. Amazing. Ir ten užsipildai ten tai planšetėj, kad va, šiandien padariau, dar liko ten 3 vizitai ir decet, ir paskui vėl siunčiat pas chirurgą, tada jis apžiūrė ar pagerėjo situaciją, jeigu ne, vėl siunčia pas jos nuprizę, nu realiai labai lengva. Nu, ta prasme, ten tie traumatologai ir ten tie visi, ta prasme, ten šis... Duikio dainelė realiai visiškai. Tik nesuprantu, kodėl traumatologai ir ten tie fizioterapeutai yra realiai tušti. Ten dokumentų jokių realiai pildymų nieko nėra. Aš tai jau pasiruošusiu traumatologus, bet dar biškį reikia dar palaukėti per savaitę. Na jo. Kažką... Tai va, tai apie... Kiek šiandien slaugus ateis iš rezidentų? Aš. Ne vieno. Kam tu man tą žuvį, kam tu man tą žuvį kiši ištisai? Gal nusiprausti jau reikia. Tai garsiau biškai šnekam, nes negirdžiu. Sakau, galima dar rezidentas būti. Kada tu įdarbinta? Pasiruošu. Prieitas pirmadienį liktais. Jeigu prieitą pirmadienį, tai būtų geriausia, kad, nu, Boris. Šią savaitę kiltum į slaugus. Bet nes, kaip sakam, ką rezidentas turi žinot? Rezidentas turi susivokti tą pirmą pagalbą ir rezidentas turi susivokti visą ligonės išdėstymą ir kam yra ten visos skirtos planšetės ir taip toliau realiai. Nu, blem, man reik slaugus perėti. Rezidentas yra tam, kad savaitę tu, kaip sakant, prisiprastum prie ligonės. Nu, davai, pabandom. O paskui jau, kai tu esi jau slaugas, jau tik tada pradedi mokintis visas operacijas ir taip toliau. Ir važinėti jau. Gal bandom, bandom. A, ir kitas dalykas, kai kelsit į vyr tuos, kračia, vyr medikus, pasikeisiu su mašiną. Kai kelsit. Žiauriai bus gerai. Jo. Tai va, rezidentai ir slaugai turi tas prastesnes, kai kelsit į vyr medikus, gausit geresnes. Va, mahoni, tau motivacija, supranti, nu prisiekis slaugų atims mašiną gerą. Ne, bet atims jau. Atims. Nu, jeigu klausia, tai žinai, džiupo, nu, tai galiu padaryt, kad atimt mašiną. Tai man irgi nu, tai tada ir nebevažiuosiu niekur. Tai tada iš vis nebedirbsi. Pažiūrėkit jo veidą. Pažiūrėkit, taip pat ant palaukimų. Olga čia, Olga. Ne, tu egzaminas kalbų, taip pat žinoma, bus galima laikyti ar kaip. Gerai, žodžiu, jau matau, šešaršalinė vyksta. Yra dar klausimų, nėra, einam Alkas. Ne. Viskas. Kas paskutinės zubovės kiaušinės? Turiu pirmą savo trankų. O, kaip sustas savinė bėga. Biškime, biškime, labai čia pasis. Man tai čia silpna net. Nu, tai... Nu, tiep. Man reikia kažkurio pavaduotojo, kad eitų su manim. Varkšelė tu mūsų. Mažulė. O mylaja mano. Zda, normaliai tą mašiną paliktą. Alefansas filmo filmą. Mašinas. Mažulis. O tu mane prisimeni, Moze? Nors prisimeni? Kur čia, blėt, kur čia nako eiti? O tie, verksiu. O atsiprašau pastumtelio, labai atsiprašau, mano žingsniai labai tokia plats. Matau. Čia pačiau. Kur yra tas jau kelniam jodom? Priekis. 1, 2, 3, 4. Pirmais, antrais įsiskaičiuojam. Aš negaliu. Pirms karos, antras karos, trečias karos. Gerai, po vieną galit. Tai. Kodėl tu man tos ešerius ir lašišos kiši? Ką, žinau, matau, kad nepavangysiu. Melisa, biškutėliau gali.
Šešiausiai. Ne, viskas ten gerai, pasirodo viskas gerai. A, jokiai viskas? Jo. Ja. Nu, tai gerai tada. Ketonovo tablečių da turi? Bet va toks. Iš kur ta lasda čia pasiūrėjau? Problema, kaip čia mažai uždarbu. Nesusutvėliai. Nematau. O, vaikinė. Kur čia eilė baigės? Čia. Eilės galiu. Kas, kas paskutinis? O, Elele, nu viskas, sako, ar čia algas išdalintos, visa? O, saibys. Rimtai? Iš jau tai užmiksiu. Pista, normaliai. Tarp durį. Ne, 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 jokau, jokau. Gerai. Kala, nu nečiai, iki spandėlės pasidėsiu. Ta reakcija nebegali. Aikipis, spalia, kuo to pasidėsiu? Ne, čia nepraeisi. Atsiprašau, vyrai. Aš galvoju, čia irgi pasiimt, nes man. Čia, va dabar 2 savaitės pizė bus. Aš va, karočiai, kiek čia bernų medikų? Klausykit, kam reikia, kad nuo tablečių kelkit ranką paduosiu. Man keliu ranką. Aš vartoju. Keliu rankas. Ne, keli. Tuviek vietą. 256. Tokia. 256 tabletės prašyčiau. Ša. Ne, nežinau, neįsiu jaučiu. Negalima. Neįsiu. Tu durnas, mamu, užsiktyvėti pasidaryti. 256, nu. Nu tai neduoda tau. Nu tai duok. Dominika yra įsikliopinus klubą ir nori dramą iškelti broliu. Nu tai buvo sėkti. O, šiandien smagus vakaras nusimato. Kam dar? Aš noriu. Bet aš nebepastoviu ant kojų. A, sveiki. Aš duryse. Padėjau. Duryse. Kur gera, tu į žmogų įlipu šiaip. Čia, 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 čia. Tuoj pala. Sužeistas arklys, kas šiaip ar ta kalba, blėt? O dieve. Ne vieną dar neįmušė, kad tu durant. O? 3, 4, 9. Mes vienas už du. Mhm. Mhm. Du viename nachui. Ketonovo tablečių reikia. Stena, stena. Uhesu, esu. Kuro geras, ai, ligoniai, kam tablečių? Gerai, sėkvytis, iki rytoj. Siaubas. Visi normaliai. Kuko čia tas medikas, kur... Ne, ne, jis ne medikas, jis tipo... Čia tas, kur tipo, aliai, brolio vestuvės, fake bičą susiradau. Tipo, Dominika čiešina jį. O, atsiprašau, ką pastumau labai. Bet po to catchino, ale feelings. Ar panašiai, ir nu nenoriu aš pamės tos tokio laimę, kad tipo dabar melengokį nučiešin, nes tipo dabar in heart, ar tipo... Saibys. Sveiki. Dominika, ne? Yes. 5-5-3. Jo, jau, kokia mazutė. Taip. Kita namo tablečių reikia? Ne, turiu dar. Gerai, prašau, galiu pasimėti. Čia? Pasiemi, nepasiemi, ilgos. Nu, nesistumdį. Ačiū. O, gerai. O, zdarova, Lorkė. Visą gerą. Tai kur? Oi, ne, palauk. Oi, ne, negausiu mano vizuikus. Sveiki, čia slauga, taip bus. Čia slauga, tave leido paaukštinti? A, leido? Nežinau. Vardas Dominika? Jo, aš galau pabandysiu, tipo, not sure. Kas mano, tas neliečiama, viskas. O, girdi, tu? Oi, kai čia šauk. A, girdi, tu? Einam, Dominika. O, jau buvau nuliūdus. Kurba, nepainu. Labas, kolegė. Hello. Ja, man dabar manęs klausinės. Ei, nemėlau, kad pasikalbėsim čia. Ne. Jeigu kažko neatsakysiu, turėjau omenyje, kad aš esu geriausia gydytoja, kuri geriausiai tepa šaldomą į tepaliuką. Niekas geriau netepa tu šaldomą į tepaliuką. Žiūrėk, tau labai žaibuoja, tau labai žaibuoja. Dėma.
Jo, jo, pabandysiu išsilaikyti tą slaugės dalyką. Žinau, man čia su smegenim negerai. Ok, viskas gerai dabar. Nežinau. Einam nuo jo. Girdit mane, mergaitė? Ką? Negirdit? Girdim, girdim. Nu va, nu nubėga, tiesiog norėjau paklausti, ar girdim. Gerai, tai tave slaugus, taip? Taip. Nes tu buvai rezidentą, taip? Nu, aš pabandysiu slaugus, aš iš tikrųjų čia neseniai tik atėjus. Aš bandžiau mokytis biškį, bet... Gerai. Gerai, tada... Kiek reikia atlikti darbų per savaitę? Kiek reikia 20. Mažiausiai. Kur yra mūsų ligoninės vaistinė? Viršui, antram aukšte. Būtent kur? Parodit man? Tu žinai, tu gali tiesiog nurodyt man, plus minus kokia kairė, dešinė pusė. Ten, kur ten maždaug prie... Dublema užlipus laiptais, man atrodo, tiesiog eina ir tipo, matos. Dabar galvoju, ar kairė, ar dešinė tiksliai, tai nelabai pamenu, bet matos. Bet žinai, kur randas tai? Jo, jo, jo. Kur yra laikomi žmonės po operacijų? Operacijų laikomi palatoje, pačiam gale. Gerai. Kur yra mūsų MRT kambarys? Žinai, kas yra MRT? Jo, ten, kur galva šviečia. Šviesti galvą, jo, jo. Prie rengeno yra... Jeigu gerai pamenu pirmą rengenas, tada ten tas kambarys su veidrodžiais, kur ten daro mūsų nuotraukos ir matom viską, ir tada yra tas MRT kambarys. Gerai, tada jau atsakėjai, ir kur rengeno kambarys, aiškiai, žinai. Kam naudojamos yra viršuje esančios palatos? Tai kai pacientas prašo, nu, arba ilgesniam laikui reikia, arba pacientas prašo tiesiog, nu, vienu palatu, kur galėtų jį lankyti kažkas, ar dar, nu, ta prasme, tik nežinau, tiksliai, man atrodo, ar išperkamos. Nu, tos palatos, kur, ne, kur tos palatos, šitos, kur ateina pacientai nuo reception, nuo prieimimo, tenai, kam yra skirtos tos palatos? Ai, bet ne viršui. Čia, jo, čia apačioje ir tada bus viršui. Jo. Šitos tai viršui, kam skirtas? Viršui, tai tiesiog, kaip sakiau, ta prasme, paguldimui, o patinės, tai... O kur čia guldyt galima? Čia tai nieko negultys, čia tik palatų čia. Kas čia, tai psichologai? Viršuje. Čia nais. Aš kažkaip galvojau, kad yra palatų čia viršui. Čia ten tiesiog kambariai yra... Nu, bet tu kaip palatos, nu, tipo... Ten tiesiog psichologai dirba, nu, ten tiesiog, žinai, paprastos. Jo, jo, bet, o tai kabinetai. Nėra su lova, su lovom, nes čia anksčiau ne. Būdavo. Okei, gerai. Tai tada apsirikau. Ir jo, tai apatinės ten palatos, tai ten labiau kaip tvarstymo kambariai, sakyčiau, net ne palatos labiau. Apačioj. O... Tai viršui, jo, tai ten psichologo kambariai, įvairūs apklausų kambariai ir patačiai. O kur atliekamos operacijos rimtos? Rimtos operacijos atliekamos, man atrodo, jeigu neklystu pačiam gale. Nu, ta prasme, ne pačiam gale ten prie tų, bet... Brama, ne. Ne. Nu, kur yra atliekamos operacijos visos? Reikiamas atčianais pirmas aukštas, tai ten apžiūros kabinetai, apžiūrim pacientą, pamatom, kad reikia operacijos. Ai, tai nes... antram aukšte esu mačius, kad chirurgai eina, bet aš visada ta prasme... Ten, kur liftas tenai nusileidžia, mes į apačią. Jo, nes visada, tipo, man sakė, kad tiesiog iškviesti chirurgą, tai aš buvau iškvietus chirurgą ir perdavau jam ir po to jisai nusinešė. Tai nepastebėjau. Tu visą laiką, tu gali visą laiką prašyti, matai, kad yra chirurgas arba vyresnis gydytojas ir atlieka kokią operaciją, tai tu gali visą laiką prašyti asistuojimą, sakyti, ar aš galiu padėti, pasižiūrėti, vyksta operacija. Gali visą laiką pasiprašyti. Okay. Nu, ta prasme, buvo daug klientų, tai aš tiesiog greitai paėmiau, perdaviau chirurgui ir tada kitą tiesiog pasiėmiau. Gerai, tada tai... bus situacija viena. Dvi. Atvažiuoji į iškvietimą ir matai, kad žmogus yra išmestas į krantą, jis yra skenduolis, ką tu darytum? Tai, ta prasme, iš karto pažiūrėčiau, ar sąmoningas ar ne, jeigu asmuo būtų... tikriausiai, kad jūsų situacijoje jis būtų nesąmoningas.
Tai, ta prasme, pirmiausiai reikėtų pašalinti vandenį iš jo organizmo. Tai, ta prasme, su stipriais paspaudimais spaudinėčiau, atrodo, 30 spaudimų du įpūtimai. Čia ne tame svarbu, bet ką tu darytum punktais? Ai, punktais, nu, išlės, tai, nu, ištraukčiau iš vandenio, pasiguldyčiau, bandyčiau, to prasme... Darai gaivinimą, taip jam tada? Jo, gaivinimą. Gaivinimas. Kad jisai, to prasme, visais būdais, kad jis išpjautų, išvemtų ar visaip tą vandenį iš savo organizmo. Tai galime irgi įvairiais būdais. Aš pirmiausiai bandyčiau pavertus ant šoną ir tipo padaužyti. Jeigu vanduo nebūtų labai giliai nuėjęs, jeigu giliau, tai ta prasme jau, kaip ir minėjau, paspaudimais bandyčiau iš organizmo tiesiog ant nugaros pavertus. Jo, tada žmogus išspjautų, būtų staigiai išvežamas į ligoninę tolimesniam patikrinimui, nes... Nu, čia rimtas dalykas, nes gali ir į vidinius organus būti patekę vandens ir panašiai, ir jau, tada jau chirurgai žiūrėtų, kaip su tuo tvarkytis. O tai, kodėl tu nepatikrinai kvepavimo tokų jo atvažiavus? Tu nežinai, galbūt jisai vandenį, nežinau, kažkų žolių buvo pristrigę. Tai, ta prasme, aš sakiau, kad, nu, tokio kvepavimo, bet, nu, čia turėjo, automatiškai, jeigu... Būtum patikrinus, taip, atverti burną ir patikrinti, ar nėra įstrigę kažkas. Tai ta prasme jo, nes, nu, faktas ten, tą tokį dalyką tu pirmiausiai darai, tai aš net nepaminėjau, bet jo. Bet tu darytum, taip? Faktas. Aš gal tiesiog užmišau, nes čia pasakyt, bet tiesiog atrodė labai logiška ir nesakiau tą. Gerai, tada kita situacija. Pažiūrėjai iškvietimą ir matai, kad žmogaus blauzda yra prakirsta apie 3-4 cm ir žmogus stipriai kraujuoja, ką tu darysi, tau iškvietimas toks. Taip, tai ta prasme, pasižiūrėčiau, ta prasme, ant kokio pirmiausiai paviršiaus, pasisodinčiau šiek tiek, pakelčiau koją į aukštesnę poziciją, nežinau, padėčiau kažką po koją, tada pirmiausiai priklausoma irgi kaip kraujuotų. Gausiai, tikrai gausiai kraujuoja. Ok, tai dėčiau turniketą, ant turniketo užrašyčiau laiką, datą. Užveržusi, ta prasme, šiek tiek sustabdžiusi kraujavimą, irgi jau veščiau, ta prasme, į ligoninę, nes, nu, vietose siuvimų tokių nedarom. Tai ir, nėra sterilu. Jo, ir nežinau, ar man atrodo, slaugės gali šiaip siūti, nežinau, ar chirurgo reikia. Na, tai tu pati įvertin, kad važiuoji gydymo įstaigą, taip? Atsivežiu savo pacientą, na aš... ir tu matai, kad 3-4 cm, tai čia nėra labai gilu. Jo, na, tai, nu, aš manau, ta prasme, kad slaugės. Tai aš pasivežusi ligoninę, iš karto jau sustabdžiusi kraujavimą, tai suleisčiau dar pirmiausiai nuskausminamųjų, būtent, ta prasme, į raumenį. Nuskausminamųjų į raumenį, kad kojas. Skausmas nuimta? Jo, kad nereiktų narkozės. Nes, nu, tipo, jeigu lemia siuvimas, jeigu ypač negilus randas... Tai tu gali vietinę anestetiką suleisti, kad, žinai, kad šaldytų koją, kad kai tu siūsi, tu nejaus, nu, kad nejaustų pacientas. True, nežinau, kaip vadinasi šitas dalykas. Nes okay, nuskausmo taip ar taip... Kaip vadinasi dietinė? Vietinė neutra. Nu, ten tiesiog suleidi į vietą prie žaizdos ar netoli žaizdos, tu tą ampulytę, žinai, tos vaistus ir laukiu, kol aptirps šiek tiek. Jo. Tai va, ta prasme, nu tai užšaldau tą kojytę, tada, aišku, viskas steriliai, ten nuvalau aplink žaizdelę, viską, pasiemu adatėlę, tirpius siūlus. Turbūt dar neskaitėjai ten, ne? Kur... Ne, aš ne. Iš savęs, jo, tai. Iš savęs. Bet, jo, na, pasiskaitysi, jeigu aš tave keliu į slaugus, turėsiu persiskaityti. Gerai, būtinai. Nes slaugai jau turės mokėti operacijas.
Ir visų pirma, visą laiką prieš darant operaciją, nu čia kad net operacija, tiesiog tokia lengva, nėra labai baisi. Tai patepi aplink žaizdą jodų, nes jodas bakterijas visokios mažina. Ne, bėbė, aš nežinau, nes tikus jos dar. Siūlo, žinai, tirpstantą ir susiūnė. Ten vidinius išorinius audinius, žiūrint, ko reikia. Ir paskui vėl patepi tą žaizdą užsiūlus jodų ir tada nežinau, kas tau geriau bintas, pleistras didesnis, priklauso nuo vietos, nu ir uždainiš. Okay, aišku, okay. Dar paskui paskiri vaistus, nu, priklauso nuo situacijos, žinai. Ir tada nepamiršti parašyti planšetę visą laiką, kad ateit apžiūrai. Tam po 3-4 dienų pasiėmi vardą pavardę žmogaus, telefono numerį, parašai būtent pas chirurgą ar pas tam kokį kitą daktarą reikia jam ateiti į planšetę ir pasiskambinti reikės. Tai va. Nu, plus minus, kas ok, na, aš tau dar parodysiu, kur yra tos operacinės, kad susipažintum. Turbūt nebuvai nei laboratorijoje, niekur, taip? Laboratorijoje, tai ta prasme, esu buvusi, operacinėse. Ai, pačioje, reiškia, tu buvai? Nu, aš buvau tiesiog, kai vaikštinėjau dar kaip civilė. Na, mes čia atliekam visas operacijas. Visas, manom. Čia visokas operacinės yra. Tai čia, žinai, ateinam ir operuojam. Dažniausiai mes neoperuojam vieni. Asistuoja mum kitas, nu, daktaras irgi kartu, žinai, nes vienas padavinėja daiktus, kitas žiūri ten į monitorių, žinai, širdies pulso darbo žiūri. Nu, žinai, viską. Jeigu nebūna daktarų, tada jau tenka, žinai, vienam. Aha. Čia laboratorija, kur yra, kur yra kraujas daromas, ten, žinai, visokie tyrimai, staigus greiti. Nu, nežinau, ką dar tau tenai, visos operacijos čia daromas yra. Ir čia visos operacinės yra? Taip, taip, visos, gali patikrinti. Tai kur čia yra, šiaip, čia turbūt valymą. Čia irgi kaip ir pasižiūrėti kambariuką, čia kaip ir renginą galim padaryti staigiai. Aha. Na, čia priklausimo situacijų. Aš pakalbėjusiu su trenerio truputį dėl to pakelimo. Okei. Okay. Čia va, kita operacija yra, operacinė. Na, tai čia, žinai, plus minus, turėsiu susipažinti ir būtinai, jeigu būsiu slaugė, pasiskaityk chirurginį tą dalyką visą, kaip ten tas daroma. Būtinai. Nu, ten plus minus viskas panašu. Jo. Einam, pabūsiu tenai kabinete, o aš einu pažiūrėsiu, kur yra čia ir pasikalbėt. Kelio minutėm, tiesiog pasakysiu plus minus, kur kas gerai yra, žinai, kad jinai nuspręstų. Čia man taip kabinetą teikti. Čia vien pasklausyti. Kažin, kokia dabar apranga mano bus. Aš noriu gražios aprangos. Ne tos gandriškas jau. Galiu, viskai. Jo, pakelkai. Kur Dominika? Čia aš. Kažkur nebuvo. Čia esu. Čia esu. Gerai, tai aš tave pakeliu. Jei. Jei, tai surasi tavo Dominiką. Pasakai savo pavardę, gali? Cortez. Matau. Kokia šita vaikutė? Lama normal. Amen. Gerai, pasakys, pažiūrėk, ar tau tinka drabužiai, ar dydis nėra per mažas, ar per didelis.
Ok. O? Nu, bet gerai, tada aš tvarkysiu tau dabar dar laikraštuką, ten uždėsiu, gerai, aš tvarkysiu. Ok. Nu ką, jeigu ką, tai žiūrėk, klausiu. Ir gerai. Dėl tų visų dalykų pasiskaityk ten plus minus viską, bet nepamiršk niekada, kad prieš operaciją ten jodų uždedam visus, nu ten jeigu ten sunkesnė operacija. Ir dedam širdies darbą matuojančius aparatus, pulsometrą, deguonį, visą laiką ten pasižiūrim kraujo maišelius, ar yra, nu, žinai, jodas, nu viskas. Okay. Ir visą laiką, jeigu matai operaciją, kažkas kažką daro, prašykis į ją. Žiūrėk, kaip kas daro. Ok? Gerai, gerai. Nu ką, sėkmės tau. Ačiū, ačiū. Bet dabar gražiasu. Blema, man tenk prie plaukų. Tu man biškim paisi. Eik tau padėti reik. Girdi. O ne, ten Gabrielis, ten Gabrielis. Ai, nežinau, žinau, geras klausimas. Bet reikia bėgti. Reikia laukti, bėg, blet. Ten Gabrielis. Fucking hell. Blet, kodėl jisai čia iš viso yra, blema, apsimetu, kad telefoną esu. Aš noriu persirengti. Tu nahui, dabar jis ten įėjo. Nu, aš apsimesiu, kad aš... Jo. Pasuk broliui. Tai aš sukau broliui, nėra jo. Jis man perskambintų iš karto, pamatęs mano skambučius. Kas? Noriu pasakyti naujokai, kurie dar esat neužpildę planšetai savo numerio mašinos ir telefono numerio. Prašau užpildyti dabar. Užsipildžius, ane? A, jo, supildžius iš karto. Gerai. Gerai, nuvažiuom iki hudo ir jeigu nėra, pasistatysim tiesiog mašiną ir... Out. Gerai. Pelemba čia 3. 4-6, mano čia hudas buvo. Nu gerai, spėjau. Bet pastebėjot, kad mes visai mašinas nesudaužėm. Visai pransinam. Aš galvoju, reikia kažkokią veiklą naują susimastyti. Bet aš nežinau. Galbūt kokia stilistė arba mados dizainerė, kur tipo irgi užsakyti per uvų skelbimus, tipo, kad ten postumtų. Ten vaikščia, žinai, tipo, blema, nežinau, noriu kažkokią veiklą ekstra susigalvoti, kad vat, kai nėra, vat, veikt ką, o, atspėjau. Blet, negi kažkas neužakino. Blet, pizdos nahui. Ir manęs nepakvietė nahui. Žinau, dėžas, jė. Labas, labai tavo laivą laukiu. Aww, thank you. Grįžau į klubą. Stoviu prie klubo, išlipau iš mašinas, privažiavo 3 mašinas. Išlipo, jodai apsirengė, bybė žino, kaip svatai vos neapsirengė. Sako, kelk rankas, surišo, užmetė maišą ant galvos, išsivežė į kortsus.
Kas čia kurva? Įsivežė į kortus. Pirmas dalykas, nuėmė maišą. Sako, kas, sako, būsiu tipo pavaduotas, ane? Sakau, nu jo. Sako, žinai, už ką buvai paimtas? Ne, nežinau. Sako, tai va, mes, sakau, ir kaip mane paėmėt iš viso, tipo, kaip radot. Tai sako, mes jumis sekėm, žinai. Sako, radom tinkamą progą, kai būsi vienas, sako, ir norėjom tai pasimti. Na, okei, okay. Sako, o tai pretekstas koks? Sako, žinau, kad jūs turit plovimą. Sakau, įrodymai ir sakau, faktus man, sakau, patik. Sako, girdėjom, kad turit nemažai vanilkių. Sako, pačioj pradžioj turėjot. Sakau, taip, turėjom, sakau, ir turim, sakau, nes dėl, kad supirkinėjom materkės ir, sakau, dėl to turim, ir, ir po to pardavėm, žinai, ir dėl to turim pinigų. Ir su žoliu pirkinėjom. Aha, gerai. Sako, ble, ką jie tam dar sakė, kažką irgi dėl plovimo sakė, kad, tipo, iš kur tada sandėlį turit kripto ir panašiai, sakau, tai iš tų pačių pinigų ir, sakau, iš klubo pasiėmėm, kad nusipirkit ir generuot pinigus. Sako, gerai, patikrinsim tą telefoną. Gerai, įsitraukiu, paėmė mano telefoną, patikrino viską, nieko nerado. Sako, blet, galim, kai tipo, žinai, jisai nieko ir nedaro čia. Sako, okei, kitas dalykas, atėjo du čiuvai su tabletėm. Įsitraukė vienas raktą, kitas bytą, sako, blet, kaip jis ten sakė, atsipisi nuo fėjos, palieki ją ir pisi, na, ko toliau nuo jos. Sakau, tu nebejuokink. Tai daužė su raktais, po to, karočia, sako, dar nesupratai, sakau, nu, sakau, tavo tokių dalykų tikrai neklausysiu. Tai išrengė ir paliko, karočia, sako, grįšiu pats. Tokia situacija, na. Tai kabliuką dar užprausti kabinį? Panamera, juoda. Numeriai. Nemačiau numerių. Maišas ant galvos buvo. Tada chargeris buvo. Chargerį tikrai daug kas neturi. Ir žinai, kas man keišiausia, tipo, žinai. Tai vienas tas kabliukas, žinai, kad nu, prie žmonas lyg ir niekas, žinai, nekibo, tipo, ir panašiai, nei čia simpino, nei čiašina. Vienintelis žmogus, tai buvo tas per klubasiką, kai buvo renginišė. Tai iš violetinio tas toks su dredais, karočiai, kur už didžiai buvo, kurį mes įdarbinom. Vienintelis žmogus, karočiai, kuris lindo prie jos ir panašiai, tai... Tai man čia tas keišės. Tas dalykas man, ta prasme. Nu, tipo, žinai, nes nu, realiai su nieko daugiau nebendrauja, žinai, tai... Ir sakau, toks vopšia random, tipo, sako, sekim tai, paėmėm, karočiai, sako, jis įskirs dar su žmono, bet prisda tokį pisa vopšia. Ir dar buvo X5. Zdakas, kai teigiam. Žmogus iš medaus mėnesio grįžęs. Aš pasiklausinėsiu, bet žinai, ta prasme. Bet tokių kabliukų aš nieko nepasakysiu. Ne, ne, šiaip iš kosmosas, karačiai. Gerai, žiūrėk, mes tam sudaliau susisėksim, aš turiu biškai taip reikaliu. Okei, okei. Na, jau tokį imkite. Viskas, galiu įmėgoti. Žodžiu, nėra gera. Tai vat. Šiandien toks streamukas. Nu, žinot, eilinis pirmadienis. Susirinkimai, jara, jara, jara. Toksai, žinot. Pusiau kažkas. Tai vat, kas čia gruoji? Aš galvoju, ko man lagino, aš YouTube'ą įsijungus, ponė. Amazing. Tai vat, hebrytė, labai labai ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi, kad jūsų pirmadienis tos kelios valandos prabėgs gerai. Vis tiek geras fonas. Kaip supras geras fonas. Ai, nu, jo, dėl susirinkimo, jo. Tiesiog, jau, aš kandai pratus, nu, tipo, kad pirmadieniais, nu, streamą darau, nes šiaip, tipo, GTA jungiu, bet kokiu atveju. Bet streamą jungiu ir dėl to, kad susirinkimai yra. Tai,
jau manau, Hebrytė šiaip žino, kad vat, pirmadieniais tokie streamai kažką, kažkur, kažkaip. Ar jie susitiksim? Ne, kaip ir sakiau, streamukai kas antrą dieną, nes man reikia ruoštis savo kitam trukavimo dalykui. Dabar jau pasirašiau skriptą, tai biškį dabar jį tobulino. Geras fonas Mietai. Aš mačiau, Mieta, geruliai jūs esat. Tai vat. Tai nežinau, daugiau ką pasakyt. Žiauri tingi rytoj darbą. Aš taip laukiu, kada praeisiu tą probation periodą ir galėsiu iš namų dirbti, jūs neįsivaizduojat. Tada jau galėsiu ir ilgiau streamus daryti. Tada bus, aš įsivaizduoju, pažaisim roleplay. Tada varysim kokį siubeką iš karto. Nes kai iš namų dirbi, tu realiai tą pačią sekundę gali atsikelti ir iš karto kompą. Pasiemi lovą ir opa, dirbi, zaibys. O čia keltis dar, tipo, anksti, ruoštis, viską. Žodžiu, žiauru. O galėsiu pagrindinti gydimą. Jo. Tai vat. Tai tokios takelės. Tokios naujienos iš mano pusės. Ir susitiksim tikriausiai trečiadienį. Tai vat. Viso gero. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir... jo. Bučkiai. Ir labanat. Ne, man nemoku niekada to patrykti normaliai ir nekrinči, kad būtų. You can't be shit, I'm an early bird. It's 10 o'clock before I say a word. Baby, I can never tell. How do you sleep so well? Great, but while in this world, I think I'm taking